susirinkus į šios dienos mūsų renginį. Esu Vitalija Stravinskinė, istorijos instituto 20-ojo amžiaus istorijos skyriaus atstovė, viena iš konferencijos organizatorių. Šie metai Lietuvoje iš tiesų pasižymė daug įvairių ir reikšmingų jubiliejų. Ir tarp šių jubiliejų yra mums tas renginys ir tas įvykis, kuris būtent sukvietė mus šiandien susirinkti. Riomenyje 1922 metų Lietuvos Respublikos konstitucijos šimtmetis. Ir nepamirškime, kad ir minime šiais metais Lietuvos Respublikos 92 metų konstitucijos 30-metį. Taigi mes sujungėme šios renginius į šios įvykius į vieną renginį ir sukvietėme svečius ir kitus klausytojus tiesiog išplėsti savo žinių bagažą. Sveikinimo žodžiu kviečiu Lietuvos istorijos instituto direktorių, profesorių, habilituotą daktarą Alvydą Nikžentaitį. Prašau, direktoriaus žodis jums. Ačiū, Vitalija. Šiandien pradedam konferenciją ir gal pradėdamas tą konferenciją, gal pradėsiu nuo džiugiai jūnos žinios. Tai turbūt šiais metais yra jau tie paskutiniai metai, kai oficialių lygių yra paskelbta tiek daug minėtinų datų, tai reikės tada ateity istorikam koncentruotis labiau į mažesnį skaičių jubiliejų datų, nes nuo beros nuo kitų metų jau yra Seime nutarta, kad galbūt nereikia visos istorijos kiekvienais metais minėti ir užteks ir dviejų, trijų įskirtinesnių datų. Bet be jokios abejonės, jeigu mes pasižiūrėtumėm ir perleistumėm šitą konferencijos temą ir tą konstitucijų datą ir per tą jau sugriežtintą tinklelį, tai aš nebejoju, kad iš tikrųjų šitais metais irgi būtų paskelbti konstitucijos metai ir ypač dabartinių įvykių Ukrainoje fone, nes mes iš tikrųjų labai aiškiai matom, kad kaip ir 20 amžiaus įvyko demokratinių valstybių susidūrimas su autokratinėm, tai kažkuria prasme istorija kartojasi. Konstitucija yra vienas iš garantų, kurie iš tikrųjų gali užkirst kelią autokratijos įsigalėjimui, bet ir konkrečiai Lietuvos patirtis rodo, kad ir konstitucijos veikia ir autokratinėse valstybėse, ir demokratinėse valstybėse. Istorikai, darydami savo tyrimus, jie orientuojasi visų pirma, kai kad dažniausiai visuomenės norą žinoti tam tikrus dalykus, bet istorikai yra ir kartu, ir kaip ir politikai, nes savo laiku jie žiūrėtų atsimintis aprašęs Julius Miroševski, yra pasakęs tokią frazę, kas yra politika. Tai politika yra 90% svarstymas apie tai, kas buvo istorija. Tai šiuo atveju svarstydami apie konstituciją skirtingose Lietuvos visuomenėse, demokratinėse, autokratinėse, iš tikrųjų istorikai gali labai aiškiai matyti tuos signalus, kada visuomenė, valstybė suka autokratijos keliu. Tai yra irgi be galo svarbus tyrimas, kuris leidžia tiesiog signalizuoti ir analizuojant ir naujausią konstituciją, kurią linkme juda visuomenė, o reikalui esant ir perspėtyti. Šiaip aš pas nesu konstitucijos tyrinėtojas, žinau, kad nelyg mažai, bet aš iki šiol prisimenu prieš metus vykusią vieną konferenciją skirtą rengiamai Baltarusijos
institucijai, kurią rengia būtent čia Vilniuje Tichanovskio štabas. Ir tiesiog buvo labai įdomu stebėti, kaip konstitucija atspindi to meto situaciją. Ir konkrečiai šių metų situaciją. Žiūrint į konstitucijos rengimo, baltarusiškos naujos konstitucijos rengimo dokumentus, mes pavyzdžiui labai galime skaityti tam tikrus baltarusių tapatybės, šiandieninės tapatybės elementus. Pavyzdžiui, kalbant apie šiuolaikinės baltarusijos konstitucingumo ištakas. Ten labai aiškiai yra minima, kad viena iš tų, sakykime, šiuolaikinių rengiamos konstitucijos yra sovietinės Baltarusijos konstitucija, bet, pavyzdžiui, jo visiškai nėra gegužės trečios dienos konstitucijos, nes ji pasako, tos konstitucijos projekto autorių nėra rašyta Baltarusių kalba. Arba kitas dalykas, pristatant debatus dėl tos konstitucijos, labai aiškiai buvo matyti, kad buvo tam tikra grupė žmonių, kurie norėjo į konstituciją surašyti viską, nes visuomeniai aiškiai nepasitikė valdžią. Tai yra tik tai keletas pavyzdžių ir šiuo atveju iš gana neseno laiko tarp jau kiek daug gali duoti konstitucijos tyrinėjimai ir ne vien teisinė prasme. Tai manau, jūs turite tikrai platų tyrinėjimų lauką ir ačiū, kad daro šitą konferenciją, nes tai yra, šitas renginys yra ne dėl tam tikro paukščiuko, ne dėl tam tikro bandymo kabutėse realizuoti Seimo nutarimus. Bet iš tikrųjų tai yra labai aktuali tema, apie kurią verta diskutuoti, svarstyti, ieškoti tam tikrų išvadų, improvizuoti, džiazuoti ir taip toliau panašiai. Tai ką, tada aš jums linkiu kūrybingos diskusijos ir džiaugiuosi, kad vėl mes susirenkam šitą gyvai. Tai aišku, dar konstitucijos metų proga, šitos konferencijos proga, sveikinu visus ir su pandemijos pabaiga. Ačiū. Ačiū direktoriai už gerus palinkėjimus ir platesnės išvalgas. Ir kągi kviečiu, dėl techninių galimybių kviečiu galim šalia. Prašau, moderatorių pristatau mūsų vienas iš ne tik mūsų pasididžiavimo, bet apskritai Lietuvos istorikas yra labai žinomas, tai daktaras Česlovas Lurinavičius, čia vėliau moderuos Česlovas. O pranešėjus taip pat kviečiu šalia Česlovo, nes vyksta filmavimas į mūsų archyvą, tai tokiu atveju bus paprasčiau kalbėti ir techniškai pavyks geriau padaryti įrašą. Tai prašau, čia stupai atiduodavo vadovavimą į jūsų rankas. Tai kalbingai mane čia pristatė, aš man čia pareigos labai mechaninės, aš kaip supratau. Einant čia į tą konferenciją, mane kankino vienas klausimas. Kodėl būtent šiandien šitą konferenciją? Ir aš nekaip neradau savo atsakymą į šitą klausimą. Nu tai ne šiandien. Ne šiandien nesigavo, taip techniškai nesigavo. Bandėm derinti ir taip nesigavo. Ne viskas tvarkuoja. Kažkokį Marcelas pagavo. Iš pat pradžių. Taip, pareigos tokia prievaizdo. Pirmoji daly keturi pranešėjai. Aš tikiuosi, aš jaučiu, žinoma, beveik įsitikinęs, kad visi pranešimai bus nepaprastai įdomus ir prasmingi.
Aš tik tai vis tik noriu paprašyti visus pranešėjus laikytis reglamento. Reiškia, kiekvienam pranešimui 20 minučių skiriamą. Ir aš jau taip pasistengsiu prieš tai įspėti, jeigu kad tai užsitastų, nes mes turėsime antrą dalį ir dar taip toliau ten, kaip sakant, tai... Tai vat ir viskas, ir toliau turbūt galim pradėti nuo pirmo pranešėjo, Kuras Varauskas. Taip, pranešimas 1928 metai pasvarstymai apie Lietuvos konstitucijas ir jų priėmimo aplinkybės. Čia, organizavimo konferencijos, bet iš tiesų gegužės 15 dieną, 20 metais susirinkęs teigiamasis Seimas na, pakankamai ilgai diskutavo dėl tos konstitucijos. Tiesa, prieš tai buvo trys laikinosios konstitucijos ir pas teigiamasis Seimas iš karto po mėnesio, birželio mėnesį, dar vieną laikinąją konstituciją priėmė. Ir šio mano tas toks pranešimas gal bus daugiau toks įžanginis. Norėjosi pamąstyti apie prieškario Lietuvos valstybės tos tris konstitucijas, galbūt ne tiek apie pačias konstitucijas, jų turinį, o apie tą pačią aplinką ir kontekstą, kuriame jos atsirado ir kodėl jos tokios atsirado ir kaip jos buvo priimtos. Jeigu taip, kas bendro tarp tų trijų konstitucijų? Vienok mes jų turinį daugiau ar mažiau žinome, kokie 22 metų parlamentinė demokratija tvirtinusi konstituciją, 28-38 prezidentinio tokio stipresnio tipo valstybės modeliai tvirtinės konstitucijos, daug visokių kitų niuansų apie jos ir istorikai, ir teisės istorikai, ir teisininkai yra pakankamai daug rašę. Bet kas galėtų būti bendra šioms visoms trims konstitucijoms? Tai mano supratimu peršosi toks bent jau atliepiant, dar atsižvelgiant į tą Lietuvos valstybės kūrimosi pradžią ir ypatingai valstybės paskutiniausius metus prieš okupaciją ir aneksiją, kad visgi konstitucijos parengiant visas konstitucijas ir kiekvieną atskirai visgi nebuvo rastas toks nacionalinis susitarimas arba sutarimas, na, kuris įgalintų pripažinti visus daugelį apimančių visuomenės sluoksnių, ideologinių, politinių, kitų, na, tas konstitucijas. Tai tariant, tos konstitucijos, man atrodo, kad darau tokią prielaidą, kad jos, na, netapo visuomenės tokių konsolidacinių veiksmų. Na ir kodėl taip samprotauju, kad na, visų pirma galima atsakymą taip mąstyti, kad labai paprastas atsakymas, nes ne viena iš tų konstitucijų nebuvo priimta referendumu, taip kad 92 metų spalį. Tai vienok jau pačiame referendume, ar ne, buvo visuomenės na, valia pareikšta. Na, o 22, 28, 38 jų priėmimo, jų parengimo, priėmimo aplinkybės buvo pakankamai skirtingos ir neįtraukė arba neatliepė dalies visuomenės kai kurių straipsnių idėjų. Taigi, keletas sakinių apie pačią tą pirmąją nuolat veikusią konstituciją, 22 metų steigiamo Seimo priimtai. Jinai įtvirtino į tokį parlamentinę demokratiją, apskritai parlamento viršenybę,
prezidentas, kaip žinia, buvo, nors prezidento institucija atsirado, bet jis prezidentas buvo daugiau simbolinės galios suteiktos. Ir dabar kaip ta konstitucija rengta? Šita konstitucija rengta iš esmės iš steigiamų Seimo narių. Buvo sudaryta speciali Seimo konstitucinė komisija, na, ne komitetas kaip dabar Seimo, bet komisija. Ten daugiau mažiau buvo apie 14 ir jie buvo, aišku, dominavo krikščionių demokratų. Tai natūralu, kadangi krikščionis demokratai ir sudarė daugumą parlamente. Ir Tumėnas čia buvo pagrindinis pirmininkas tos komisijos, Taugaitis, Tarkus, Vailokaitis, buvo, aišku, ir Sleževičius, Čepinskis, Soloveičikas, Kirianskis ir kiti. Ir šita komisija, jie daugiau negu pusantrų metų posėdžiavo. Buvo, aišku, ir pakomisijas įvairios, ir kolegos kituose pranešimuose tikriausiai apie tautinių mažumų arba tautinių grupių reikalus taip pat aptars ir matysis darbas tas. Bet koks yra principiniai šitos komisijos darbas ir koks yra svarbus dalykas, kad tada, kai 20 metais pradėjo veikti šitą komisiją, bent jau viešai buvo deklaruojama, kad tai, kas iki tol buvo padaryta, nes, kaip žinia, 19 metais ir ministrų kabineto buvo sukurta, irgi domėtas rengta medžiaga komisijai, konstitucijai, tai šita, vat, kol dar ne iki steigimo Seimo sušaukimo šita komisija, formaliai neva atsiribojo nuo viso to įdirbio, kas buvo daryta. Čia koks motyvas to, aš nežinau, matyt, buvo čia galbūt kažkoks, jeigu tai perkeltine prasme pasižiūrėti, galime interpretuoti ir tokių momentų, kaip kad kas vasario 16 ir gegužės 15 yra pagrindinė valstybės šventė. Tai matyt, tie du principai žaidė, tai reiškia, kas viskas iki steigimo Seimo, matyt, buvo daliai na, politinių veikėjų taip diskutuotina. Tai va, tai ta konstitucija, ji projektas parengtas ir 22 vasarys išneštas į viešumą, į Seimą ir rugpjūtį, kaip žinia, yra jau priimtas. Dabar, kokie, kaip minėjau, kokie specifiniai brožai susiję su rengimu ir priimu šios konstitucijos. Tai pirmiausia, kad, kaip minėjau, konstituciją parengė ne ekspertai šalies, ne teisininkai, bet iš esmės Seimo nariai, komisija pati. Antrasis toks išskirtinis momentas, kad šita konstitucija yra vienintelė, kuri yra parengta ir priimta Seime. Trečiasis aspektas, kad beje, čia toks galbūt daugiau įdomumo dėlė, kad visgi dažnai vat, ir tenka paskaityti ir tekstų, kad neva dalis frakcijų, ypatingai socialdemokratai ir valstiečiai liaudininkai, protestuodami, nebalsavo, susilaikė, išėjo iš salės ir tai daroma išvada, kad neva jie neparėmė šios konstitucijos. Bet tiesą sakant, tai šiek tiek perdėtas matyt vertinimas. Čia eina kalba apie tą nuo vasario iki rugpjūčio mėnesio laikotarpį, kada buvo diskutuojama jau konstitucija Seime, kada išėjo koalicija tarp krikščionių demokratų ir valstiečių liaudininkų. Tai tuo metu, kaip žinia, krikščionys demokratai įnešė tam tikrų savo pataisų, savo nuožiūrą ir tos, kurios buvo diskutuotinos. Taip kad iš susilaikiusios partijos frakcijos tiesiog nepritarė ne pačiai konstitucijos idėjai, ne pačiai konstitucijai, o tam krikdemiškam tiems visiems papildiniams. Bet tiesa, vienas asmuo, kuris balsavo prieš konstituciją, buvo iš 112, vienas toks atsirado. Kiti arba susilaikė, arba daugumą balsavo už. Kitas, ketvirtasis toks aspektas, kuris, kaip minėjau, vėlgi susisteigimo Seimo nariai neatsižvelgė į buvusios komisijos įdirbį. Na ir pats paskutinis, sakyčiau, mano nuomonė pats svarbiausias, penktas momentas, tai yra, kad rengiant ir priimant šią konstituciją visgi nebuvo įtraukta į jos darbą ir neatsižvelgta idėjas į, sakykime, taip, konservatyvesnių sluoksnių pasiūlymus ir poziciją. Aš kalbu apie pažangiečius, apie būsimosius tautininkus. Ir va čia iš karto matyt šitas momentas, reiškia šitas aspektas ir taip programuoja, leidžia daryti kažkokias išvadas apie tos konstitucijos galima potencialius kritikus. Dabar, kaip žinia, konstitucija ši galiojo neilgai ir 28 metais gegužės 15 dieną, vėl simboliškai, vis tiek gimė Seimo susirinkimo dieną,
Yra paskelbiama kita konstitucija, jau po perversminė, taip vadinamoji. Ir kas čia svarbu, yra vėlgi keli momentai. Paprastai vėlgi ir literatūroje mokslinėje galima atkreipti dėmesį, kad na, Smetona ruošia ir smetoninė konstitucija, reiškia, Smetona siekė savo stiprinti galės. Na taip, žinoma, tų tendencijų tokių buvo, bet dažnai yra netkreipiamas dėmesys, kad svarstymai apie konstitucijos, 22 metų konstitucijos, demokratinės konstitucijos keitimą arba papildymą su pagrindinėme mintimi, kad reikėtų arba bent dviejų rūmų parlamentą steigti, kas iki to laiko visą laiką buvo atmetama, nesamprotavimą. Jeigu taip jau juokai sakant, tai buvo 22-ais, kai rengė konstituciją, kodėl vienų rūmų parlamentas, kad esą Lietuvoje neužtenka nacionalinės aristokratijos, reiškia, antriesiams rūmams. Nu, čia toks jau buvo, toks gal viešai, bet iš tikrųjų buvo kitų priežasčių, kodėl to nebuvo. Tai jau 26 metais yra samprotavimo tokių iškyla, kad galbūt dviejų rūmų parlamentą ir be abejo stiprinti ne, prezidento galės. Ir įdomiausia yra tai, kad kas iškelia šitą idėją. Šitą idėją iškelia trečio Seimo rinkimus pralaimėję Krikščionių demokratų blokas. Tas pats, kurio balsai 22 metais ir priimta konstitucija iš esmės. Būtent krikščionių balsais ir žydų balsais frakcijos, išskyrus vieną, kuris susilaikė ir priimta. Ir dabar 26 metais jau jie pralaimė rinkimus ir kyla tokių minčių. Beje, čia Aleksandro Stulginskio kompanija, ūkininkų sąjunga su ūkininkų sąjunga, pradeda dalintis tokiomis mintimis. Kokios testinumai turėjo, tai aš negaliu pasakyti. Dabar su šita konstitucija, kaip minėjau, vėlgi yra tam tikras momentas. Du aspektai išskirtiniai, nes nesigilinsiu be abejo turinius, nėra ir laiko. Tai momentas yra taip, kaip minėjau, kad tos skelbtai yra gegužės 15. O kaip žiniegi, trečio dešimtmečio viduryje ir buvo principinis klausimas, tai kuri čia ta valstybė šventė svarbiausia? 16 vasario ar gegužės 15? Ir kaip žinia, berods 22 ar 23 metais apskritai vasario 16 buvo neminima Lietuvoje. Nu, oficialiai argumentuota šaltas oras, geriau pavasarį švęsti. Bet iš tikrųjų čia labai gerai parodė, kaip susidūrė tos dvi tradicijos. Reiškia, nes tas parlamentinės, nes gegužės 15 rezoliucija gegužės 15-osios dėl valstybės atkūrimo ir respublikos santvarkos nustatymo. Ir buvo samprotavimo, kad Respublikos diena turėtų būti kaip ta na, valstybinė, o jau reiškia vasario 16-oji. Ne tiesioginiuose rinkimuose, reiškia, Lietuvos taryba paskelbė 20 minutų. Tai va čia to. Tai ir būtent va, 28-ais, gegužės 15-ais, šitą konstituciją paskelbėma. Ir antras momentas ir skirtinis jau skiriasi labai aiškiai nuo tos konstitucijos 22 metų. Ir čia preambulė labai aiškiai yra. Ja, taip pat cituosiu. Respublikos prezidentas, pritariamas viso ministrų kabinetu, reiškia. Šitą konstituciją skelbė prezidentas su ministrų kabinetu. Kiek jau visiškai kitoks momentas. Šitą konstituciją turėjo du specifinius dar tokį specifinį momentą, kad jo 106 straipsnis skelbė, kad per 10 metų reikės ją tą konstituciją patikrinti. Bus negus tikrinama tautos atsiklausimo keliu. Tai suprask, iš karto jau tokį suponuoja laikinumą. Ir todėl matyt, tas požiūris į tą konstituciją buvo toks specifinis. Kada prasidėjo svarstymai, kad reikia 28 konstituciją kažkaip keisti? Tikrai ne vėliau 34 metų. Ne vėliau, gal netgi ir anksčiau. Nes čia turiu tokį radijos archyvą, tokį pakankamai įdomų dokumentą. Kaune veikė toks politinis klubas. Tai buvo tokia diskusijų, tokia erdvė, kuriame rinkosi na, kultūros, meno, politikos, visuom apskritai veikėjai pagrindiniai, ateidavo ir vyriausybės nariai, ir visų ideologinių sluoksnių, reiškia. Ir buvo kaip tam tikras diskusijų klubas, kuris generavo, aptarinėjo aktualiasias idėjas, politikos einamosios klausimus, užsienio politikos, 304 Vilniaus klausimus aktualus jie diskutuoja, ten žinom ar ne. Paskui Čepinskio tas pareiškimas viešas dėl Vilniaus ir Lenkijos santykių, ar Krikdemų matrytų straipsnis, kad galbūt Vilniaus reikėtų atsisakyti, vardant santykių su Lenkija, daug visokių tokių niuansų yra. Tai va čia tokios idėjos jos yra išdiskutuojamos, jos nėra paleidžiamos iš kažkur. Ir tikėtina, kad tos
į tos mintys, to, tie samprotavimai pasiekė ir vyriausybinius sluoksnius. Tai va, tai toks vienas veikėjas Valentinas Gustainis, ką pasako? Augustinis buvo kas? Jisai oficialiai buvo, na, tuo metu, na, asmuo, jis buvo, jie reiškia, Lietuvos Aido oficiozo redaktorius ir paskui Lenkijoje dirbo tokį ir kaip žinia, Reltos direktorius paskui buvo, na, žodžiu, toks svarbus su tautininkais sėtinas žmogus. Tai va, jisai išstoja ir pasako, nes buvo vienas diskusinis toks momentas apie ką daryti su konstitucija. Tai va, cituoju Augustinį. Mūsų valstybė 34 metai, kaip užėsmenuo. Mūsų valstybės konstitucijos klausimas yra labai opus. Steigiamas Seimo konstitucija buvo sulaužyta, 28 metais buvo paskalta nauja konstitucija, bet iš jos likimas labai pasityčiojo. Toji konstitucija laiko mane gyva. Ją ignoruoja vyriausybė ir juristai, neigia ją ir valdžios šalininkai. Toji konstitucija kartais daugiau simpatijos suranda opozicijų nei pozicijų. Pagaliau tos konstitucijos nesilaikoma gyvenime, leidžiant kitus įstatymus. Žodžiu, dabartinė konstitucija neturi gyvybinio pagrindo, niekas jai nesirėmė, niekas už ją galvos neguldytų. To jį padėtis veda prie naujos konstitucijos sudarymo. Todėl šiandien ir yra labai aktyvus klausimas naujos konstitucijos parengimas. Va štai reiškia, ir prasideda paskui ten labai daug siūlymų, diskusijos, kaip kas vyksta. Ir aš beveik nebijoju, kad kitokie dalykai jau jie patenka ir ant prezidento stalo matyti kažkokie. Nes čia galų galia ir aplinka patita, ir saugumo, čia biuletenis yra su konspektavęs, su tos dalykus. Tai žodžiu, prasidėjo, kadangi lieka man 2 minutės dabar. Aišku, dar 38 konstitucija vėlgi yra kitas momentas, aspektas. Aš tiesiog vieną tezę, kelias tokias tezės. Tai pirma, čia labai svarbus yra momentas, kaip šitą konstituciją mėgino išnaudoti po Vilniaus atgavimo 39 metų spalį tautininkai ir pateisinti, argumentuoti, kodėl Lietuva atgavo Vilnių. Tai būtent neva Smetonos racionali aiškiai politika ir lėmė, kad Lietuva Vilnių. Ir neva ar buvo nuoroda į 38 metų konstitucijos vieną straipsnį, šeštąją, kuri aiškiai pasakyta, kad Lietuvos sostinė nėra Vilnius. Čia jau po santykių su Lenkija užmezgimu, jeigu šies mėnuo. O ir buvo prikišama 22 metų konstitucijai, kad neva nėra konstitucijai parašyta apie sostinę apskritai, nieko. O čia, va, reiškia, Smetona 38, čia vienas šitoks propagandinis momentas, kuris labai vėliau, aišku, tam, kad marginalizuoti Sovietų Sąjungos, na, tą faktorių reikėjo, aiškiai, pasakyti, parodyti, kas. Na, ir antras momentas, aišku, na, tai yra, kas diskutuotina, tai yra keli straipsniai, tai yra jau susijęs su 40 metų birželiu, kaip interpretuoti prezidento pasitraukimą iš Lietuvos, ar taikyti 72 straipsnį, kur ministrui pirmininkui suteikiama visa prezidento galia, ar ne. Na, dar kelių momentų turi, bet dabar net jau nebe laiko. Tai mano ir ta pagrindinė tokia išvada būtų nuo to, ką ir pradėjau, kad visgi na, konstitucijų, va, trijų konstitucijų per trumpą laiką parengimų ir atsiradimo aplinkybės, jų turinys, atliepė ir besikeičiančią valstybės raidą ir liūdėjo apie sakyčiau, neįsitvirtinusią nei parlamentinė demokratija, nei tokį prezidentinį valdymą. Ir 40-mečio pabaigoje, matyt, atsirado Lietuvoje. Vyko tam tikras samprotavimas apie valstybės, nu, kažkokią tai santvarką. Matyt, tokios, mano, būtų toks samprotavimai. Kadangi ir pavadinime buvo šito pranešimo pasvarstymai. Tai va čia tokie pasvarstymai buvo. Dėkime. Ačiū. Okay. Labai įdomios čia mintis, mano supratimu, centrinė mintis ta, kad nebuvo nacionalinio susitarimo, bent pakankama, iš tikrųjų. Mintis provokuojanti ir verčianti mąstyti. Turėčiau žinoma ir priekaištų pranešėjai, bet jų nesakysiu. Va, tai ačiū labai. O dabar norėčiau suteikti žodį daktarę Eglę Bendrikaitį, kurios pranešimas visuomeninės žydų iniciatyvos ir valstybės tolerancijos ir bandymas konstitucijai. Sveiki visi kolegos. Mano pavadinime iš tikrųjų yra paimta gabaliuko, mums tai visiems gerai pažįstamo profesoriaus Mykolo Riomerio citatos, bet
prie jos trumpai grįšiu šiek tiek vėliau, o visą kitą paliksiu gerbiamam Rimantui aptarti jo pranešime. O savo pranešimą norėčiau pradėti kito man mielesnio veikėjo žodžiais, pasakytais 1918 metų pirmoje nepriklausomoje Lietuvoje suorganizuotoje sionistų konferencijoje, tai Simono Rozenbaumo žodžiais, kad įstatymas teisų dar negarantuoja. Reikia, kad žydai patys būtų įstatymdaviai. Ir proporcionalaus rinkimo principo turi būti garantuota, kad žydai bus atstovaujami visų pakopų valdžios institucijose. Įstatymdaviais, aišku, jie tapo, tačiau kelias iki to buvo gan duobėtas ir čia reikėtų kelių tokių štrichų, ekskurso, parodyti, kad, kaip minėjau, kelias buvo duobėtas, bet noras būti tais įstatymdaviais ir keisti savo padėtį krašte buvo visada. Ir ne tada, kai ne tik tais pagrindinio įstatymo ar Paryžiaus deklaracijos ir net pačios Lietuvos valstybės politinėme horizonte dar nesimatė. Tai 1909 metų pabaigoje Kaune vyko visos Rusijos žydų visuomenės veikėjų suvažiavimas. Jame dalyvavo apie 240 asmenų, iš jų trečdalis buvo iš etninės Lietuvos. Svarstyti klausimai daugiau vidiniai, tai yra apie žydų bendruomenių bei labdaros institucijų veiklos organizavimą. Ir buvo nutarta, kad tankiausios gyvenamosios žydų vietose Rusijos imperijoje reikėtų kurti bendruomenių tarybas, kurios tvarkytų religinius labdaro švietimo klausimus, bet jau naujais pagrindais. Autonomijos idėja tuo laikotarpiu jau nebuvo nauja, bet suvažiavimas laikytas pirmoji žingsniu, grindžiant struktūras, ant kurių vėliau turėjo atsiremti visas žydų autonomijos statinys. Be abejo, sutarimas netgi skirtingų politinių žydų jėgų buvo, tačiau galimybių tai realizuoti buvo mažokai. Naujos viltis atgimė su pirmojo pasauliniu karu ir vokiečių okupacinė valdžia. Kai vokiečiai savų politinių interesų vedini demonstravo pagarbą žydų tautinėms teisėms Vokietijos karinėse ir civilinėse institucijose rytuose, o 1916 metais jidiš kalbą pripažino lygia oficialia kalba kartu su kitomis vietinėmis kalbomis Oberoste. Tai pakurstė, kaip minėjau, viltis dėl žydų nacionalinės personalinės autonomijos institucionalizavimo, nepaisant to, kad vokiečių įteisintos žydų bendruomenės arba taip vadinamos kechylos buvo apibrėžtos išimtinai kaip religinės su teise apmokestinti savo narius. 17 metais, irgi 17 metų pabaigoje, bandymas sušaukti visuotinį jau Oberosto žydų suvažiavimą, kuris turėjo atsakyti į klausimą, jungtis ar ne į lietuvių kuriamą krašto tarybą, bet taip pat parengti sąlygas žydų tautiniai kultūriniai autonomijai, nebuvo patenkintas. Tačiau buvo aišku, kad autonomijos idėjos įgyvendinimas jau buvo sionistų politinėje programoje ir jie tapo pagrindiniais jos apologetais. 1920 metais Levo Garfunkelio trimis kalbomis jidiš lietuvių ir rusų išleistoje knygelėje apie Lietuvos žydų tautinę autonomiją buvo rašoma, ir cituoju, klausimą dėl pilnos teisų lygybės laidavimo tautinėms mažumoms gyvenančios toj ar kitoj valstybei, paskutinių dešimtmečių įvykių eiga išstūmė priekin ir atkreipė į jį ypatingos domės tiek kilnesnieji valstybininkai, tiek ir tikrieji demokratingai nusistačiusieji politikininkai. Citatos pabaiga. 1919 metų Paryžiaus taikos konferencijoje tautinių mažumų teisinės garantijos naujose rytų Europos valstybėse buvo iškeltos į tarptautinį lygmenį. Tačiau intensyvus politinis flirtas tarp lietuvių ir žydų atvedęs iki sąjungos išskaičiavimo lėmė, kad tautinių kultūrinių teisių žydų tautiniai mažumai įgyvendinimas praktikoje jau buvo žengęs pirmuosius žingsnius. Tai yra mainais už politinę paramą lietuviams buvo gautas istorinis šansas pakoreguoti žydų situaciją krašte, siekiant ne tik politinių, pilietinių, bet ir tautinių teisių įtvirtinimo.
Dar 1918 metų pabaigoje žydų tautinių problemų sprendimas Lietuvos laikinosios vyriausybės nutarimu buvo pavestas ministrui be portfelio. Pastarasis žydų tautybės Lietuvos gyventojus turėjo organizuoti tautinės personalinės autonomijos pagrindu. 19 metų birželį pradėjo funkcionuoti ministro be portfelio žydų reikalams kanceliarija. Tuo pat metu žydų reikalų ministras išleido instrukcijas dėl rinkimų į žydų bendruomenių tarybas visuotiniais lygiais, slaptais ir proporcingais rinkimų teisės pagrindais. 20 metų sausį Lietuvos vyriausybė priėmė įstatymą dėl žydų bendruomenių teisės apmokestinti savo narius mokesčiais, padėdama tuo ekonominius ir juridinius pagrindus žydų tautinės autonomijos formavimus. Tuo pat metu Kaune įvyko pirmasis žydų bendruomenio atstovų suvažiavimas, išrinkęs aukščiausios tautinės autonomijos organus, tai yra žydų tautos taryba bei tarp tarybos posėdžių veikianti vykdomąjį komitetą. Šie faktai rodo, kad žydų personalinės tautinės kultūrinės autonomijos pagrindai bei svarbiausių ją realizuojančių institucijų sistema buvo suformuota dar iki steigiamo ir Seimo išrinkimo. Įtakingiausias Lietuvos žydų bendruomenės dienraštis Dijidi Šeštinė 20 metų gegužės pradžioje skelbė, kad su steigiamoju Seimu prasideda normalus valstybės kūrimo darbas, kuris be gyvybiškai reikalingų žemės, valiutos, teisėtvarkos reformų taip pat turėjo įstatymiškai reglamentuoti tautinių mažumų teises. Išrinktieji žydų bendruomenės atstovai, dar prieš pradėdami darbą steigiamajame Seime, turėjo aišku uždavinį – įstatymiškai apginti, išsaugoti ir įtvirtinti de jure, kas iš esmės jau veikia de facto. Tai yra tai, ką tarpukario profesorius teisėtyrininkas Lietuvos konstitucinės teisės kūrėjas Mykolas Riomeris įvardijo, ir čia cituoju, pusiau teisės normų, žydų ministro aktų reglamentuotų, pusiau visuomeninės žydų iniciatyvos, ir valstybinės tolerancijos padarinių. Tam pritarė ir 1920 metų gruodį. Mykolas Šleževičius, Justinas Taugaitis, Vincas Čepinskis pasirašė pareiškimą savo atstovaujimų politinių partijų vardu, adresuotą žydų tarybos pirmininkui, kuriame buvo pritariama ne tik Paryžiaus deklaracijos principams, bet ir įsipareigojama tuos principus ginti Seime bei rūpintis, kad jie būtų įtraukti į Lietuvos konstituciją. Įsteigiamai Seimą išrinkti žydų frakcijos nariai turėjo puikias galimybes pabandyti įgyvendinti jiems iškeltus uždavinius praktikoje, nes visų pirma tai buvo aukšto išsilavinimo politinės ir profesinės patirties turintis vyrai, trys iš kurių buvo aukščiausios prabos teisininkai. Tai yra Simonas Rozenbaumas, Ozeris Finkelšteinas ir Naftalis Frydmanas. Antra, jie patys buvo įtraukti kaip Simonas Rozenbaumas ir Naftalis Frydmanas, o vėliau ir Simonas, atsiprašau, Maksvas Soloveičikas. Ką Artūras iš dalies jau paminėjo ir aš nesikartosiu, tai yra, kai buvo Simonui Rozenbaumui, šalia jo einamų pareigų buvo taip pat paprašyta rinkti medžiagą konstitucijos projektui ir prašymas parengti tekstus. Ir trečia, šitie vyrai turėjo galimybę tą atlikti, kadangi aiškiai žinojo jiems formuluojamus tikslus, nes jie patys buvo vadovavo toms organizacijoms arba buvo prezidiumo nariai, vykdomųjų komitetų nariai. Todėl aiškiai žinojo, ko siekia ir link kur eina. Žydų frakcijos nariai nematė reikalo laužyti ietis ir dalyvauti laikinosios konstitucijos projekto svarstymuose, tačiau daug dėmesio skyrė valstybės teisinio pagrindo nuolatinės konstitucijos projekto kūrimui. Ir 1922 metų vasarį spaudoje buvo paskelta konstitucijos projekto dalis, kaip manoma, parengta Seimo žydų frakcijos, kurioje buvo kalbama apie tautinių mažumų teisės. Šį konstitucijos skyrių sudarė 7 straipsniai ir dauguma projekte numatytų nuostatų jau buvo užfiksuoti įvairiuose įstatymuose. Tuo pat metu į antrąjį suvažiavimą susirinkusiems žydų bendruomenių tarybų atstovams buvo piešiamas vis dar daug žadantis šalies politinis fonas. Steigiamojo Seimo žydų frakcijos nariai pristatė susirinkusiems savo veiklos ataskaitą,
Kalbėjo apie steigiamą į Seimą netrukus priimsiant tautinės autonomijos įstatymą, galimą susijungimą su Vilniaus žydais ir panašiai. Leo Mockin, kuris buvo sionistų organizacijos ilgametis pirmininkas, o taip pat žydų delegacijų prie Paryžiaus taikos konferencijos koordinatorius, telegrafavo į Kauną, kad, cituoju, 15 milijonų žydų visame pasaulyje stebi jūsų eksperimentą kovoje dėl tautinių teisų. Citatos pabaiga. Suvažiavimas išreiškė pasitikėjimą žydų frakcijos darbu ir pastangomis teisiškai ginti tautinius interesus. Tačiau už kulisiuose jau sklandė nepasitenkinimas ir abejonės autonomijos užtikrinamomis naudomis. Tai yra kairieji, vieni atsisakė dalyvauti, kiti dėl Lietuvos saugumo tarnybų net negalėjo dalyvauti tame suvažiavime. Ortodoksai tuo tarpu svarstė apie religinės bendruomenės pagrindimą, o ne sekuliarios bendruomenės, ko norėjo sionistai. Žodžiu, kilo tarpusavio trintis. Žydų tautinės mažumos išrinkti atstovai į Seimą be abejo dalyvavo svarstant daugelį įstatymo projektų, kurie nebuvo susiję tiesiogiai su tautinėmis mažumis, bet aišku, didžiausia dėmesį kreipė būtent šitiems straipsniams, kurie lietė tiesiogiai tautinės mažumų teisės. Ir, kaip jie patys sakė, atėjo laikas patikrinti įvairiais dokumentais, nutarimais ir deklaracijomis suteiktų teisių patikimumą ir testinumą pagrindinio šalies įstatymo rėmuose. Taip pat, kaip ir jas suteikusiųjų ketinimų geranoriškumą. Antroji skaitimo priiminėjant Konstitucijos 79 straipsnį apie tautinių mažumų sudarytas tautinės sąjungas ir jų teisės autonomiškai tvarkyti savo bendruomenės vidaus reikalus, žydų frakcija tarp jų kaip savaime suprantama ir nuo žydų gyvenimo neatsiejama reikalą matė ir tikybą. Apeliuodami į žydų bendruomenio atstovų suvažiavimo nutarimus, tai yra žydų daugumos reprezentuojama valia, žydų frakcijos atstovai tvirtino, kad tikybos klausimas yra neatidalintinas nuo visų automingų teisių. Reikia būtinai leisti įnešti tą pastabą į konstituciją, kadangi tai yra žydų tautos noras. Bet čia buvo dvigubas žaidimas, nes Lietuvos sionistų organizacija per teisėtas demokratiniais pagrindais išrinktas pasaulietinės žydų bendruomenės, jų atstovų suvažiavimus ir tautos tarybą siekė centralizuoti valdžią savo rankose ir kontroliuodami visas gyvenimo sferas pažaboti istoriškai įsišaknyjusių religingųjų ortodoksų įtaką žydų bendruomenėse. Deja, žydų frakcijos bandymas išplėsti tautinių sąjungų kompetencijas ribas tikybiniuose reikaluose Seimo narių dauguma atmetė. Svarstant Konstitucijos projekto 80 straipsnį pagrindas buvo Lietuvos delegacijos Paryžiaus taikos konferencijoje įteikta deklaracija apie žydų teisės Lietuvoje. Šis paragrafas turėjo konstituciškai įteisinti senus įsipareigojimus bei ministro tautiniams reikalams postą. Žydų frakcijos nariai pripažino, kad steigiamojo Seimo laisvė negali priklausyti nuo ankstesnių valdžios atstovų įsipareigojimų, tačiau priminė apie valstybės garbės skolą savo piliečiams. Citata, teisėtų reikalavimų nepateisinamas yra pavojingas, nes visuomet pavojus valstybei kyla iš to, kad jau yra pribrendusių reikalavimų, kurie nėra išpildyti. Išpildymas pasižadėjimų duotų deklaracijoje yra valstybės garbės klausimas. Ir Seimo pasielgimas padarys įtakos į mūsų šios pusės ir kitos, tai yra Vilniaus žydų, piliečių ūpui. Deja, steigiamojo Seimo dauguma skeptiškai vertindama žydų indėlį valstybės kūrimo darbe, o teisų reikalavimo už politinę paramą įvardydama nepagristais grasinimais, pasipriešino ir šio paragrafo įtraukimui į šalies konstituciją. Žydai buvo apkaltinti išskirtinių privilegijų siekimu, kai ministerija nėra ir negali būti esminis autonomijos garantas. Protestuodama prie šio paragrafo panaikinimą, žydų frakcija demonstratyviai atleido posėdžio salę, žydų reikalų ministras ir steigiamo Seimo narys Maksas Soloveičikas protesto vardan atsistatydino iš einamų pareigų. Buvo tikimasi, kad Seimas pripažins savo padarytą klaidą antrame skaitime ir jau trečiame skaitime ją atitinkamai pataisys. Finkelšteinas, prisimindamas apie bendrą atmosferą, svarstant Seime trečiojo konstitucijos skaitimo metu, negailėjo riebių citatų, gal dėl to jo straipsnis ir išėjo tik tais jo prisiminimo apie jį knygoje, bet ne atskirų
spaudos straipsnių ar šiaip teisinių straipsnių. Nes jis tai įvardijo ir ypatingai būdamas pats kairiųjų pažiūrų, kairiosios opozicijos veiksmus, jis laikė apgailėtinais ir apskritai sulygino atmosferą su cirku, kai opozicija kas pusvalandį kaip to raumeningo juodaodžio cirke parverčiama ant menčių kas pusvalandį. Žydų frakcijos nariai debatus ir kovo dėl išbrauktų konstitucijos projekto straipsnių perkelė į spaudą ir dienraštis D26 daugiau nei mėnesį spausdino steigiamojo Seimo žydų frakcijos narių bei įtakingų žydų bendruomenės lyderių pareiškimus ir nuomonės, pokalbius su politikais, visuomeniais veikėjais, bet žinutė buvo viena – nacionalinės autonomijos krizė. Tuo pačiu metu Seime krikdemų bloko balsų dauguma buvo visai išbrauktas iš Konstitucijos projekto 83 straipsnis, kuriame buvo išdėstytos tautinių mažumų teisės vartoti savo kalbą. Paragrafo redakcija apibrėžusi tautinės mažumos, kuri galėtų kalbėti gimtąją kalbą ne vien buityje, bet ir valdžios bei teismo instancijose, dydį 10% visų gyventojų jau savaime būtų eliminavusi visų Lietuvoje gyvenančių tautinių mažumų pretensijas. Ir žydų frakcijos nariai dar bandė taisyti padėtį vykstant trečiajam paskutiniam konstitucijos projekto skaitimui iš naujo teikdami siūlymus tautinių mažumų teisių skyriaus paragrafams, tačiau iš svarstytų 5 paragrafų galutiniame variante priimti liko tik 2. Pastaruosiuose deklaratyviai, bet neįpareigojančiai buvo apibrėžtos tautinių mažumų teisių nuostatos pačia bendriausia prasme, paliekant vyraujančiai tautai liuosas rankas duoti jų ar neduoti. Ir čia vėl reikėtų grįžti prie Ozerio Finkelšteino, kuris apibūdino šitą situaciją, kai Seimo dauguma mėtėsi tarp Scilės ir Charibdės, tai yra iš vienos pusės, iš principo nenorėdami prisiimti teisinio įsipareigojimo pagrindinėme šalies įstatymė dėl nacionalinės autonomijos, o iš kitos pusės jausdami reikalą kažką duoti. O jeigu duoti, tai kiek duoti ir į kurią tautinę mažumą apeliuoti, tai yra į kokį procentą. Todėl, kaip jis matė, tai buvo dvigubas antausis. Vienas antausis išmušant apskritai žydų reikalų ministerijos kanceliarijos ir neįtraukimą kaip autonomijos pagrindą, o antras antausis būtent surandant šitą išplaukusią visiškai mislingą žymę piliečių dalį. Tai yra paliekant kitiems Seimams apspręsti, kas tai galėtų būti ir įveliant žydų frakcijos narius į teisinius labirintus, iš kurių, kaip jis pažymėjo, buvo galima išeiti tik tuščiomis rankomis. Ir einant prie pabaigos, reikia pasakyti, kad keičiantis politiniai konjunktūrai tarptautinėje arenoje ir stabilizuojantis padėčiai šalies viduje, žydų frakcijai liko labai ribotas politinių priemonių arsenalas, siekiant suteikti svorio savo argumentams. Teoriškai tautinių mažumų teisė į kultūrinę autonomiją konstitucijoje buvo užfiksuota, tačiau jos realizacija praktikoje priklausė nuo interpretuojančiųjų pozicijos. Kiek vėliau garsus žydų teisininkas Jokūbas Robinzonas, rengdamas Klaipėdos krašto konvencijos komentarą, pabrėžė, kad autonomija yra vien valstybinės, o ne tarptautinės teisės institutas ir nesvarbu, ar valstybė deleguodama autonominiam junginiu vieną iš savo funkcijų, tai padarys paprastu valstybės įstatymu ar konstituciniu. Tuo pačiu Robinzono nuomonė konstitucijos išlikę 73 ir 74 straipsnį praktiškai suteikė mažumoms platesnės teisės nei Lietuvos pasirašytojo tautų sąjungos tautinių mažumų teisių deklaracijoje, kuri beje nebuvo ratifikuota ir kuriai irgi neseniai suėjo 100 metų. Paradoksalu, bet Samuelis Gringausas, teisės istorikas, juristas, amžininkas, kilęs iš Klaipėdos, kaip vienas iš autonomijos eksperimentų nesėkmę, identifikuoja būtent perdėm didelį pasitikėjimą juridinių aktų ir teisės normų gale.
Anot jų, žydų bendruomenėse energija buvo eikvojama ir subirėjo į šipulius ginčiuose dėl teisinių formuluočių, įstatymų, potvarkių ir jų pripažinimo proceso. Teisinės normos gali sureguliuoti socialinius santykius, bet ne juos kurti. Vyriausybės gali sukurti socialinius konstruktus savo atskirais dekretais, bet ne žydų vyriausybės, ne kurie žydiškų institutų. Jos nebent gali tik pripažinti jau egzistuojančius pačių žydų sukurtus. Ir perfrazuojant jį, peršasi išvada, kad buvo klaida ne pats kelias kovoje dėl žydų nacionalinių teisių, bet pastatyta ne ant tos kortos, tai yra pasirinktas objektas, buvo klaidingas. Siekis konstitucinių garantijų ne institucijoms, turėjusioms įtikinamą faktinę galią, bet abstrakčioms idėjoms, kurios priklauso nuo kintančių politinių aplinkybių. Ir čia jis turėjo omeny žydų liaudės bankus, mokyklas, kurie ir be įstatyminės bazės ir įtraukimo jų į konstituciją puikiai veikia iki pat antro pasaulinio karo. Ačiū labai. Tikrai puikiai išmoderuoti jokių klausimų. Nu, tai dabar pereisim prie kito provokacinio klausimo. Žodis suteikiamas daktarui Rimantui Miliui. Tema Mykolas Riomeris apie konsensuso paieškas apibrėžiant tautinių mažumų teisę 22 metų konstitucijoje. Visiems labai dieną, o pirmininkui paprašau, kad jūs kalbėti. Tai vienu žodžiu, čia man labai mandagiai leido daugiau erdvės, suteikti daugiau erdvės Eglei, ačiū labai, bet aš manau, kad Eglė tikrai, matyt, kitaip suprato mano tam tikrus, reiškia, pranešimo momentus ir galbūt iš tikrųjų gaila kai kurių dalykų gal ir atsisakė savo pranešimo metu, nes aš vis tik koncentravausi prie pačių tokių aiškinimusių, kurie daugiau galbūt susiję su tam tikrais pastebėjimais ir Mykolo Riomerio, bet yra tie pastebėjimai ne tik tais iš tų užrašų, tai yra dienoraštyje, iš karto buvo reaguota į tam tikrus vienos ar kitos dienos, reiškia, svarstymų reiškia momentus ir ten iš tikrųjų buvo tam tikri dalykai galbūt dar, kaip sakyti, šiandien, nežiūrint, reiškia, neatsigrėžiant į tam tikrą praeitą laiką, kas iš tikrųjų po to jo buvo padaryta vertinant tą konstitucijos rengimą ir konkrečiai tautinių mažumų teisių tos svarstymus jau paskaitose, konstitucijos teisės paskaitose. Tai aš čia daugiau galbūt naudosios tos dienoraščio užrašais ir mažiau galbūt tais jau išlogomis, kuris jau kaip mokslininko padaryta, kaip teisės jau kaip sakyt korifėjaus. Ir aš dar noriu pažymėti, kad vienaip ir kitaip šiandien jau čia buvo paminėta ir Artūro ir Eglės, kad mes iš tikrųjų turim tokią, kaip sakyti, pagrindą, konstitucijų pagrindą, kaip mokslo pagrindą ir profesorius Sinkevičius tikriausiai
irgi dar daugiau galėtų tokių argumentų iš teisės mokslo pusės pasakyti, bet tai yra Mykolas Riomeris universitetas, tai konstitucinės teisės korifėjas ir šiandien yra ypatinga diena dėl to, kad yra jau 17 diena, tai yra jo gimtadienis. Nu, gali išsakyti. Minimas, reiškia, jis yra minimas, kiek aš žinau, už Vilniaus, reiškia, visas ten Rokiškio centras, mini Bagdoniškis, ten jau matyt, kažkaip tai bus pagertas. Taip kad irgi čia yra labai svarbi tokia data ir labai, matyt, neatsiktinai, bet intuityviai mes turim konferenciją skirtą konstituciją ir kartu tam žmogui, kuris, reiškia, prisidėjo prie konstitucijos, konstitucingumo, kaip sakyti, lietuviškos versijos kūrimo. Taip pat, reiškia, tai mano vat, pagrindinis toks uždavinys yra aptarti, kur, kaip ir kodėl Mykolas Riomeris specialų dėmesį savo konkrečiai dienoraštį, iš jų daugiau esu prie to linkęs prisirišti, skiria tokių mažmų klausimų konstituciją apibrėžti. Pirmčiausia tai, kad, aišku, reikia galbūt visiems žinomus dalykus, bet galbūt dar priminti, kad 20 metais, kai grįžo jis iš Lenkijos į Lietuvą, iš tikrųjų turėjo, jeigu taip žiūrėti, kaip žmogus, kaip tam tikras, reiškia, jau politikas, vienaip ar kitaip tai jau galima sakyti, kad kaip politikas, kad jis teko jam sudalyvauti tam politinius vyksime, ypač Lenkijos Lietuvos santykių, tam tikrose peripetijose. Tai faktiškai jisai, galima sakyti, 22 metų situacija jam kaip teisininkui buvo labai palankiai ir vienaip ar kitaip jisai tam tikrą prasme jautė iš to, kas yra važti, nu, tai tam tikrą pasitenkinimą, kad jis gali čia kažkiek tai vėl prisidėti prie tų darbų, kurie buvo daromi iki pirmo pasaulinio karo, prie darbų, kurie iš tikrųjų tikrai nukreipti į Lietuvą, o ne į Lietuvos ir Lenkijos tarpiką, kas iš tikrųjų buvo karo metais, reiškia, jo asmo daugiau buvo susijęs. Ir pirmčiausia, aišku, jisai jautė pareigą, pirmčiausia, svarstyti, nu, kažkaip tai, reiškia, reguliuoti tuos dalykus, kurie gali būti labai svarbus ateities perspektyvoje, jeigu aš turim galvoje, kad dienoraštyje fiksuojama, kad reikia visą laiką žiūrėti į priekį, kai Lietuva bus ne tokia, kokia dabar yra, bet tokia, kokia iš tikrųjų turėtų būti, tai yra Lietuva su Vilniumi su Klaipėda. Ir antra vertus, jisai pats nuo 21 metų sausio dirbo toje Lietuvos rytų komisijos, kuri buvo valstybinė komisija sudėtyje, ir antra vertus, reiškia, nu, šitos komisijos, čia irgi kartu, svarstant tą konstitucijos straipsnis, lietė kitų mažų teisų dalyvavo, profesorius Zigmas Žemaitis, iš tikrųjų jo labai artimas pasaulėžiūra žmogus, artimas srautai, reiškia, asmeniškai žmogus, su kuriuo turėjo galimybę dalintis savo samprotavimus be jokių baimų ir be jokių abejonių, kad kažkas gali būti po to panaudota ir oficialiam tam svarstymė. Taip pat, reiškia, į tą komisiją, į Lietuvos konstitucinės komisijos darbą, kaip tik Mykolas Riomeris ir buvo pakviestas kaip tautinių santykių srities specialistas, tai kaip šitos komisijos vienas iš vedančiųjų žmonių Lietuvos rytų komisijos. Kita vertus, jis tuo metu jau buvo išdėstęs tą situaciją, dalinai kai kurios argumentus, kurie po to ir diskusija buvo iškelti, tai buvo parengta brošiūra Rytų Lietuvos klausimas. Ir kaip tik tai ten jis išnagrinėjo, jeigu daugiau išnagrinėjo kaip mokslininkas, ne kaip politikas, tautinė Vilnijos padėtį ir ką tai iš tikrųjų ta padėtis, kaip tai gali lemti tam tikrą gyvenimo su gyvenimo, reiškia, tą situaciją konstruojama Lietuvoje. Ir dabar dienoraštyje, kai skaitai tos mūrus, matai, kad iš tikrųjų galima matyti, kad daugiausia, reiškia, tos komisijos, reiškia, iš konstitucinės komisijos narių svarstant šitą klausimą, tautinių mažumų klausimą, tai tos paragrafus konstitucijos rengimas, dalyvavo, aišku, labai dažnai dalyvavo komisijos pirmininkas Antanas Tumėnas, Mykolas Vėželis, tik toliau čia neminėsiu, čia yra surašyta ir matysit, kad iš tikrųjų gana, sakyčiau, platus politinių
politinių, kaip sakyti, jėgų požiūrių, reiškia, spektras žmonių. Kaip žinia, atskiros valstybės mažumų pripažinimo klausimas sprendžia įvairiai. Vienos valstybės pripažįsta skirtingų tautinių grupių buvimą ir narių teisės specialiam režimui, kitos pripažįsta tik tam tikras mažumas, remdamosios tarptautiniais dokumentais, trečias mažumas pripažįsta netiesiogiai, tai yra įstatymais ir administracinių priemonių ir jų kultūros vystymo. O yra valstybių, kurios neigia mažumų buvimą arba jų atžvilgių laikosi neutraliteto. Tai, bet, reiškia, čia profesorius Sinkevičius, aišku, čia dar Jomberis, be abejo, visai kitai galbūt, ta prasme, akademiškai terminais, galbūt tiksliau įvardintų, nu, aš kaip istorikas, kaip kurios dalykus, galbūt, kaip, sakyčiau, mėgėjiškai daugiau pristatų, kas liečia tą konstitucinės teisės dalykus, susijusius su tautiniu mažumu. Reiškia klausimų. Tai vat, Lietuva priklausė pirmąją išvardytų valstybių kategoriją, va tai jos pirmąją, kur iš tikrųjų pripažįsta skirtingų tautinių reiškia, grupių buvimą. Ir todėl, kaip tik jis ir bandė nustatyti jų teisinį statusą valstybėse, įrodė tas, vat, reiškia, tos diskusijos. Pažymėme, kad tai buvo daroma, kaip yra nurodęs Riomeris vadovaujant sociokratinę tautinės Lietuvos valstybės koncepciją apibrėžta 17 metų konferencijos rezoliucijose. O pagal ją Lietuviai yra tikrieji valstybės šeimininkai, o kitos tautinės grupės dalyvauja pradėtame valstybės kūrimo darbe, jeigu jos pripažįsta tautinę valstybę. Riomeris atkreipė dėmesį, jog ši koncepcija buvo skirta valstybės kūrimo laikotarpiui. O susikūrus valstybėje turėjo būti tvarkomas demokratinis principas. Čia yra iš konstitucinės teisės, teisės paskaitų. Čia aš šitą perpasakoju. Vienoks sociokratinis. Vienoks sociokratinis principas, kaip nurodo tose paskaitose Mykolas Riomeris, veikia valstybinį darbą ir jau įkurtoja valstybėje, tai yra išrinktus teigiamai Seimą. Tokiamis sąlygomis tautinės mažumos buvo išskirtos iš valstybinio junginio, suteikė jų tautinių funkcijų vykdymų tam tikrą autonomiją. Pagal 1922 metų Lietuvos konstituciją joms buvo įvesta, kaip jis nurodo, korporacinė personalinė tautinė autonomija, kuriai buvo pavestos tautinės kultūros reikalų tvarkymas, tokios srityse kaip liaudės švietimas, labdara, savitarpio ir pagalba. 72-me. 72-me šios konstitucijos straipsnyje buvo nurodyta. Tautinės piliečių mažumos, kurios sudaro žymią piliečių dalį, turi teisės statymus ribose autonomingai tvarkyti savo tautinės kultūros reikalus, liaudies švietimą, labdarybę, savitarpinę pagalbą, šiems reikalams vesti statymę nurodytą tvarką, renka atstovaujamos organus, citatos pabaiga. Sekantis straipsnis aptaręs tokios autonomijos gyvenimo būdus teigia, jog tautinės mažumos turi teisę tautinės kultūros reikalams apmokestinti savo narius. Be to, ten pat buvo pažymėta, kad tautinės mažumos tiems darbams, tiems patiems reikalams naudojasi teisinga dalimi sumų, kurios valstybės ir savivaldybių yra skiriamas švietimo labdarybės reikalams. Citatos pabaiga. Taigi, 1922 metų konstitucija labai aiškiai buvo nurodyta, jog tautinė autonomijos teisė skirtingai nuo Austrijos sistemos, pagal kurią personalinės autonomijos objektais yra visi tautiniai junginiai, suteikta buvo vis tik kvalifikuotam mažumai, o ne kiekvienai, nors ir mažiausiai tautiniai grupiai padarėmai, jis nagrinėdamas šios konstitucijos ir minėtose paskaitose pritarė tokiam variantui, bet priekaištavo konstitucijos rengėjams, kad jie nenustatė tvirto kvalifikacinio kriterijus. Tai yra anot jo, cituoju, žymios piliečių dalies požymis, esas labai lankstus, visiškai paliktas įstatymų leidėjų nuožiūrai, kuris galėsės nustatyti tokią aukštą kvalifikaciją ir visos tautinės mažumos praras galimybę pasinaudoti autonominę teisę. Dėl ko buvo ieškota konsensuso, čia vat, ir yra mano pagrindinė pranešimo šita dalis. Ir galima iš karto
Riomis yra pažymėti, kad dėl to lietuviai, ypač lietuviai pasak Riomerio, taip pat atsiradimo aplinkybės paaiškina kvalifikacinio kriterijos nustatymo problemas. Pirmiausia, diskusijų grašai liūdėjo jo personalinės autonomijos kaip vienos iš tautinių mažumų teisės apsaugos formų, karščiausiai šalininkais buvo žydai. Čia pat jau labai aiškiai pranešime paminėjo Eglį, aptarė Eglį. Jie daugiausiai dirbo apie šio klausimo rengiant konstituciją ir pateikė detalų projektą svarstymą. Kaip nurodo Riomeris, nors ir buvo sukurta speciali ta komisija šiam konstitucijos skyriui paruošti. Darbą iš esmės atliko žydų reikalų ministras Soloveičikas pats parengęs projektą ir jį teikęs konstituciniai komisijai. Anot Riomerio žydai susirūpinę išskirtinai savo interesais parengė vien tik tautinės personalinės autonomijos organizavimo projekto, nei vienu žodžiu neužsimindami apie sritinę, taip vadinamą sritinę teritorinę autonomiją. Teritorinės, čia cituoju jo iš jo įrašo, pastebėjimo teritorinės sričių, Vilnijos ir Klaipėdos autonomijos klausimas tame projekte visiškai nepaliestas. Riomeris pripažįsta, jog teritorinė autonomija praktiškai žiūrint garantuoja daugiau sritinės nei tautinės teisės. Vienok Lietuvos valstybingumui jį turi didelę reikšmę, kaip įrankis tvarkant ir nustatant Lietuvos santykius su pasižyminčiais savitas tautinės sankaupą Vilniumi ir Klaipėda. Jo nuomonė ši autonomijos forma buvo tiesiogiai susijusi su tautinių mažumų teisių garantijomis minėtose teritorijose. Čia vat aš pateikiu citatą iš dienoraščio. Kai kurioms tautinėms mažumoms Lietuvos mastu, kaip kad Lietuvos lenkams ir baltarusiams, jį tampa svarbiausia organizacijos tautinė valstybėje problema. Daug svarbesnė nei personalinės autonomijos klausimas, kuriuo daugiausia domis ir pirmiausia suinteresuoti žydai. Pastarysiams jį yra jų tautinių teisių alfa ir omega, kai teritorinės rytinės autonomijos organizacija tautinių siekių ir teisių prasme žydų visiškai nedomina. Jis širdies būdumoje netgi nepalankus ryčių autonominiams įskaitinumui. Netgi toks apsukrus žmogus kaip Soloveičikas, čia jau pastaba prie to komentaro, suprantantis autonominio nuolaidų sritims Lietuvoje būtinumą, nejaučia tautinio momento sričių autonomijos klausimas. Lietuviai, pasak Riomerio, taip pat mažiausiai balinasi personalinės autonomijos nei sritinės teritorijos, nes pirmąją naudojasi žydai, o antrąją Vilnijos Lietuvos lenkai ir Baltarusiai ir eventualiai Klaipėdoje vokiečiai. Kaip pastebėjo Riomeris, lietuviai žydų tautinė prasme nebijo šios pusės, kad lietuviams negrėsi, aš atsiprašau, čia verčiau iš lenkų kalbos, tai gal ne taip, išvečios žydėjimas, o iš antros, kad patys nesirinkė žydų litanizuoti. Dėl to lietuviai, ypač demokratai, pasirengė be jokių apribojimų, čia citata jau tiesiog iš šitų prašų, toleruoti jiems valstybėje tokias sąlygas, kurių šie trokštą sankcionuojant jas konstitucinis potvarkiais. Kitaip yra su lenkais, ypač gausioje jų sutelkimo vietoje Vilnijoje, bei vokiečiais Klaipėdoje. Vilnijoje lenkai, o Klaipėdoje vokiečiai perdėm artimi liaudžiai, perdėm psichiškai ir kultūriškai susiję, nes daugumoje patys yra autoktoniškosios Lietuvos liaudės polonizacijos ar germanizacijos produktų. Iš to paties kraujo ir iš tų pačių kaulų, todėl jie niekada nebus svetimkūnių krašto liaudžiai, kaip kad žydai, bet ir toliau liks potencialių polonizacijos ir germanizacijos procesų veiksnių. Tai čia baigiu tą citatą, bet aišku, Riomeris taip diskusijų metu nekalbėjo, jis tai čia mąstė pats savim daugiau kalbės, tai labai įdomu.
Be to, Lenaris pastebėjo, kad lietuviai patriotai tikisi, jog Lenkai Lietuvoje, net ir Baltarusija ir Vilnijoje susitarus tam tikros valstybinės tvarkymo sąlygos gali būti ateityje gana greitai atlietuvinti. Žydai jiems visiškai svetimi, todėl jie vengia, kad nesudarytų sąlygos lemtų Baltarusių mažumų konsolidaciją. Sritinė autonomija tam palankesnė, nei personalinė, dėl to ir nepopuliari. Jei nuo pat valstybės atsikūrimo pradžios buvo priešinamas lygiai taip pat kaip ir kantoniniam Lietuvos valstybingumui. Tik 1921 metais, po to, kai generolo Lucijano Želigovskio dera parodė, kad reikalas nėra toks paprastas ir lengvai sprendžiamas, Lietuviai Anat Riomerio specialiomis Seimo deklaracijomis paskelbė, jog Klaipėda ir Vilnius sudarys autonominės teritorinės Lietuvos valstybės dalis. Riomeris nurodo, kad vienok šis valstybingumo principas jiems yra daugiau politinės išminties priesakas ir valstybinė konjunktūra nei širdies priesakas, nors pripažintas, bet nepopuliarus, todėl ir toliau jie žiūrima atmestinai, ką akivaizdžiai liūdinė lygiavertis personalinės ir sritinės autonomijos traktavimas konstitucijos projekte. Taigi, Riomeris nesisakydamas savo esminių idėjinių nuostatų ir pasikeitusiomis sąlygomis konstitucijos projekto svarstymo metu siekė įtvirtinti pilietinį principą valstybės tvarkymėsi ir jie kartu su Žemaičiu Lietuvos komisijos vardu pateikė konstitucijos komisijos svarstymo siūlymą dėl personalinės autonomijos suderinimo su sritinė teritorija. Ir čia aš jau paleisiu, kadangi čia man laiko jau nebėra, reiškia tą. Ką kreipsiu dėmesį, kad tik tai suderinimo toks mechanizmas ir buvo tas vadinamas apibrėžti, reiškia, tam tikras sritiniai ekonominiai, reiškia, ribas ir ribas per tą vadinamą tautinės mažumos tam tikrą procentalį išraišką. Ir jau svarstant konstitucinės komisijos Soloveičiuko parengtą personalinės autonomijos projektą, bene daugiausiai buvo diskutuojama dėl tautinės mažumos kvalifikavimo. Ir ai, čia vat, čia jau praleidžiu šitą. Riomerio teigimu, bandant nustatyti tautinės mažumos kvalifikacinius kriterijus, personalinio autonomijos diskusijų metu buvo siūlytos trys alternatyvos formulės. Vat, ir čia vat, jas čia išvardinu, pirmiausiai, kad skaitės iš tam tikrų minimo formulės Soloveičiko parengto projekto pirminė redakcija buvo siūloma 10 tūkstančių, o diskusijose pateikto vokiečių atstovo Biflerio 37501 tautybės asmenų. Ir dar labai vat, iš tų trijų pasiūlymų, tai tautinių mažumų gebančių personalinės autonomijos organizaciją išvadinimo formulė. Ir pastarasis autorius buvo Čepinskis, kuris įvardinti taip žydus ir lenkus. Diskusija su Lovičikas papildė šį sąrašą dėl Baltarusijos, dėl Biflerio Svokyčius. Vienok Čepinskiu paskelbus, jog jis atsisako savo stilimo, toliau daugiausiai diskutuota dėl antrosios formulės. Antroji formulė yra procentinė išraiškos formulė. Ir Lietuvos rytų komisija siūlė tautiniai mažumai kvalifikuoti 5% visų valstybės gyventojų. Ir čia jau paėmė prie galo. Kaip liūdėjo dienoraštis, Starkaus siūlymų, kuris buvo suformuluotas remiantis Biflerio metodu, projekte buvo įrašyta, kad kiekviena tautinė mažuma sudaro tautinę organizaciją, turinčią teisę autonomiškai tvarkyti savo švietimo, labdaros, tarpusavio pagalbos ir tautinius kultūros reikalus ir tuo tikslu turi savo reprezentuojančius organus. Tuo tarpu tautinės mažumos, kurių piliečių skaičius viršė tam tikrą procentinį santykį savo reikalams turi ministrą. Riomerio siūlymu šis kvalifikacinis kriterijus buvo apibrėžtas 5%. Tokia redakcija buvo gana liberali, išplėtė autonominės tautinių mažumų tos pagrindus ir tapo pagrindus teigiamo Seimo priimtos konstitucijos formuluotėms. Vienok Seimo frakcijų nesutarimai dėl tautinių mažumų statuso sutrukdė pasiekti konsensusą dėl kvalifikacinio kriterijus. Ir tuomet buvo pasirimta 1919-21 metais pirmų metų tarptautinės dokumentos. Pirmiausia, antantinės valstybės 1919 metų
Birželio 28 dieną Versalyje sudaryta sutartimi su Lenkija dėl mažumų apsaugos, kuriuose naudojama taip vadinamos žymios piliečių dalies požymio sąvoka ir jos konkretizavimas buvo paaiškintas įstatymui, kurio išleidimą numatė Konstitucijos 73 straipsnis, kuris jau buvo šitą prasme pristatytas. Ir viskas, aš konstatuoju, reiškia tokia tezė laidų ir ačiū. Ačiū. Labai pirmiausia už tai, kad išaiškėjo, kodėl būtent šiandien. O taip pat ir pareiškinti, kad Lietuva turi būti su Vilniu, kad Klaipėda. Taip, ir dabar žodis suteikiamas gerbiamam daktarui Imantui Kasparavičiui. Pranešimas politinių problemų aplikavimo, legitimizavimo ir sprendimo praktikos vasario 16 ir kovo 11 Lietuvos konstitucijos. Jo, tai mėly kolegos, aš tik kažkaip tai, kai suformulavau temą, supratau, kad aš lipau šiek tiek peržengiau turbūt ribas, viso prasme, ir dalykinė, ir temos kultūvo, ir suprantu, kad aš ir prisirašiau daug, ir aišku, tikrai nesuspėsiu perskaityti. Tai vienu žodžiu, kaip sakė, įdavo pas mažymai, tai prabočikit, kad aš tikrai nesuspėsiu. Jo, tai 1840 metais Lietuvoje skirtingais laikotarpiais, skirtingų statusų aplinkybėmis, laikinojai, nuolatinė, veikė, kaip jau čia darots Artūros pastebėjo, net šešios konstitucijos. Tuo tarpu po kovo 90 kovo 11-osios, nepriklausomybės atstatymo situacija susiklostė kiek kitaip, per visą daugiau nei 32 antrosios Respublikos laikotarpį. Nuo kovo 11-90 iki šiandien mes, būtų formaliai juridiškai, gal mane profesorius pataisys, turėjom tris pagrindinius įstatymus, tačiau realiai faktiškai tik tai du. 90 kovo 11 aukščiausios tarybos priimtas įstatymas dėl 38 gegužės 12 dienos Lietuvos konstitucijos galiojimo atstatymo, kuris nutraukė 78 metų sovietinį LTSR ir 77 spalio 7 sovietinę ir kartu formaliai siekiant užtikrinti politinį juridinį testinumą su vasario 16 Lietuvos, su pirmąjį Respubliką, keliolikai, kaip aš suprantu, minučių, žodžiu, Lietuvoje gražino 38 gegužės 12 dienos veikimą, tačiau iškart priėmus įstatymą, praktiškai po 14 minučių, dėl Lietuvos Respublikos laikino įstatymo įstatymą, 38 metų konstitucijos veikimas vėl buvo sustabdytas ir patvirtintas Lietuvos Respublikos laikinasis pagrindinis įstatymas, kuris apibendrintai tariant, mano galva, daugelio aspektų iš esmės nebuvo originalus konstitucinis aktas, bet jau nebeveikiančios LTSR 78 metų konstitucijos atitinkamai reorganizuota ir naujai politiniai situacijai adaptuota juridinė versija. Konkrečiau tariant, didžiąją dalimi tai buvo atitinkamai pakoreguotas 88-89 prie to metas LTSR aukščiausios tarybos prezidiumo veikusios darbo grupės parengtas LTSR konstitucijos projektas. Pasak Landsbergio, tai buvo, cituoju, dar sykį peržiūrėta ir išvalyta nuo bet kurių užuominų apie Sovietų sąjungą 89 metais parengtos LTSR konstitucijos versija. Tokia konstitucionalizmo formavimuose atsikuriančioje Lietuvoje situaciją matyt galima vertinti įvairiai. Aš sakyčiau trejopai galbūt. Viena vertus, akivaizdu, kad po 90 kovo 11-osios konstitucionalizmo mintis Lietuvoje rutuliojasi gerokai kitaip nei po 18 vasario 16-osios. O todėl tarpukario ir dabartinis konstitucionalizmas turi palyginti, manyčiau, nelabai daug abu procesus jungiančių principinių paradigmų. Antra vertus, dėmesio verta Vytenio Andriukaičio, savo laiku konstatuota ištarė, jog laikino pagrindinio įstatymo priėmimas buvo, čia vėl citata, išmintingas, apgalvotas ir vykęs žingsnis, nes tarybinė konstitucija neturėjo
Nesterybinė konstitucinė teisė neturėjo tradicijų, todėl praktiškai buvo nerealu laukti brandesnio konstitucijos projekto. Toks įtakingo politiko pareiškimas, mano galva, rodo, kad aukščiausios tarybos deputatų dauguma puikiai suvokė ne tik susiklosčiusias realijas pereinamajame iš LTSR į Lietuvos Respubliką periode, bet ir tai, jog viso sovietinio paveldo vienu ypu šioje srityje atmesti praktiškai neįmanoma nerealu. Nes absoliučiai didžiuma visuomenės, neišskiriant ir tuomet aukščiausios tarybos deputatų daugumos, apibendrintai žiūrint, dar gyvena LTSR laikų santykiuose, laikosi LTSR įprastų normų, tradicijų ir masto tomis vertybinėmis teisinėmis kategorijomis, daugiau ar mažiau. Trečia vertus, jei pripažįstam, kas pasakyta aukščiau, tuomet tenka konstatuoti, jog pirmajame valstybės atsikūrimo etape, konstitucionalizmo srityje, faktinai, jas adaptuojant naujai situacijai, ženklia dalimi buvo perimtos sovietinės valdžios struktūros įstatymai, poįstatyminiai aktai, kurie tiesiogiai neprieštaravo naujai priimtam laikinajam pagrindiniam įstatymui. Kartu matyti tektų pastebėti, jog 89 gale, 90 metų pradžioje, rengiantis istoriniams LTSR aukščiausios tarybos rinkimams ir nepriklausomybės atkūrimui, regis, keliu tokią versiją, nebuvo atlikti tam tikri darbai. Dar man nežinomų, nenustatytų priežasčių nacionalinio konstitucionalizmo srity nebuvo parengtas labiau nuo sovietmečio atitrauktas, originalesnis ir vakarietiškesnis pagrindinio įstatymo projektas, o tai savo ruoštų leidžia kelti kitą hipotezę, kad LTSR paveldas tam tikrą mentalinį įspaudą šioje srityje paliko ir vėlesniais metais Lietuvos Respublikoje plėtojant jau postsovietinį nacionalinį konstitucionalizmą bei oficialią konstitucinę doktriną ir panašius dalykus. Ir tas paveldas, aš manyčiau, LTSR čia nebūtinai reiškiasi ne tik įtvirtinant tam tikras teisinės normas ar jų interpretacijas, bet ir, sakyčiau, tokiu bendru, kaip čia pavadinti, valstybės ar sistemos, valstybinės sistemos nusistatymų pilietinės tautos ar visuomenės atžvilgiu. Aš čia nesileisdamas į detales, turbūt pateiksiu porą tokių subjektyvių pastebėjimų, manyčiau, pavyzdžiui, istorinė 90 metų kovo 11, aukščiausioji taryba, kaip žinia, priėmė įstatymą dėl valstybės pavadinimo ir gerbo. Ir to įstatymo trečias skirsnis skelbė, cituoju, Lietuvos aukščiausią tarybą vadinti Lietuvos Respublikos aukščiausiai tarybą. Apie jokį atkuriamą įseimą iš ties istorinėme, svarbiame, autentiškame istorinėme dokumente nėra jokios užuominės. Todėl 96 metų Seimo sprendimas atgaline data keisti istorinio dokumento turinį, tiek istorinio instituto pavadinimą, aš manyčiau labiau sukomponuotų į sovietinę tradiciją, nei vakarų teisinės praktikos kultūrą, bent jau man žinoma. Kitas pavyzdys toks labiau galbūt praktiškas, gyvenimiškas. 92 metų konstitucijoje įtvirtinta norma, šiandien beje labai diskutuojamas, aktyviai visuomenėje. 92 metų konstitucijoje įtvirtinta norma, kad referendumo ir konstitucijos keitimo iniciatyvo turi ketvirtadalį Seimo narių arba 300 rinkėjų, abejotina, manyčiau, vakarietiško konstitucionalizmo turinio prasme ir turint galvoje faktą, kad per pastaruosius 30 mečius gyventojų skaičius šioje sumažėjo ketvirtadalių. Ir čia, manyčiau, LTSR būdinga išala liudytų ne tiek pati teisinė norma, o kiek nenoras arba išsisukinėjimas ją keisti. Kaip racionalistai, pavyzdžiui, šiuo atveju galėčiau prisiminti Prancūzijos 58 metų konstitucijos 11 paragrafą, kur referendumo iniciatyvos teisė taip pat suteikta ketvirtadaliu parlamentarių ir dešimtadaliu į rinkėjų sąrašus ir rašytų piliečių. Ta prasme, skirtumas, aš manyčiau, yra labai ryškus ir aš dabar galvoju, kodėl pas mus taip yra. Ir dar viena hipotezė, čia gan iš hipotezė, kai jau atleiskite, bet man mintis, o aš kažkaip prisimenu, asmeniškai prisimenu ir va čia, gal tai yra 1992 metų gegužė vykęs prezidentinis referendumas.
dar prieš priimant konstituciją, bandytai tvirtinti Lietuvoje labai charakteringą, aš tai trumpai pasakysiu, prezidento institutą. Mes žinome, kuri politinė stovykla, aš tuo metu ten stovyklai priklausiau ir tikrai jaučiausi labai nuskriaustas ir nelaimingas, kad to įstatymo tuo metu, kad tas referendumas tuo metu, žodžiu, pralaimėjo, aš atsimenu, kad atėjo brods 57-60% žmonių ir nubalsavo tik tai apie 40%, kažkur tai grubiai aš kiek atsimenu. Tai ar čia vat nėra, ta prasme, tas nepasitikėjimas ir sakym, ta pačia referendumo idėja, visuomenė, ar, aišku, vėliau dar galėčiau tą papildyti, nesėkmingai dešiniųjų atstovų dalyvavimų prezidento rinkimuose tokiu, žodžiu, charakteringu, ir ar tai, nes, žodžiu, vėliau nesivalka taip, kad ta visa stovykla, kuri iš esmės šiandien duoda toną, dažnai gerą, bet ne visuomet antrąją mūsų respublikai, ar tai nėra vat, pasiekmė, žodžiu, to tokio nepasitikėjimo ir nusivylimo, kuris, nu, šiandien aš bijau, matant procesus, kurie vyksta, dalį visuomenės stumia į tam tikrą politinę apatiją, na, o dalį stumia į tokį užrybinį veikimą, kuris vėlgi nebūtų labai būdingas pilietiniai visuomeniai ir demokratiniai valstybei. Grįžtant 90-tų pavasario situacijos, reikia pažymėti, kad aukščiau minėta konstitucinė padėtis sukurta laikinojo pagrindinio įstatymo su tam tikrais gyvenimo diktuotais pakeitimais, kaip žinia, ištiko iki 92 metų rudens, kad tų metų spalio 25 referendumą buvo priimta jau nulatinė Respublikos konstitucija, kuri išskyrus keletą specifinių straipsnių, berods prezidentų, instituto, konstitucinio teismo ir panašiai, buvo ir pradėjo veikti, įsigaliojo tų pačių metų lapkričio 6. Konstitucijos konstitucingumo ir bendrai paėmus konstitucionalizmo su politika sieja daug dalykų. Neperdedant galima sakyti, kad šie du sandai iš esmės yra siamo dvyniai. Konstitucijos įgalina organizuoti politiką, išreiškia pagrindžią ir įgalina politinius institutus, valstybių nacionalinius interesus bei tikslus, įteisina vyriausybės, jų veiklą, struktūrizuoja politiką ir taip toliau ir panašiai. Todėl sunku nesutikti su Princeton universiteto profesoriumi Kate Whittington, kad konstitucionalizmas turi būti suprantamas išimtinai politinėme kontekste. Negalima tikėtis, kad konstitucionalizmas veiks už politikos ribų, todėl beveik visais atvejais konstitucionalizmui svarbu rasti būdą, kaip save pajusti politikoje ir realizuotis per politiką. Tokiu būdu vienoks ir kitoks politinės sistemos šališkumas atsiliepia ir konstitucionalizmo raidai, praktiškai neišvengiamai. Ir čia svarbu turbūt dar yra pripažinti, kad konstitucionalizmui ne visuomet lengva suvaržyti ir tam tikromis taisyklėmis subordinuoti politiką ar politinius procesus, nes konstituciniams suvaržymams galima atsispirti, juos apeiti, suvaržymai gali būti tiesiog pamirštami, kaip Lietuvoje, man atrodo, konstitucinis teismas yra priėmęs visą eilę nutarimų, kurie, man atrodo, ir dabar dar yra Seimo nerealizuoti. Tiesiog užmiršo Seimas ir jie nuplaukė. Galų gale yra galimybė žinoti, bet jų nepaisyti. Nu ir ketvirta, turbūt, jie gali būti tiesiog ginčiami. Ir tai taipogi nerealizuoti. Ir kiekvienu iš šių atvejų problemos sprendimas vis dėlto slypi labiau politikoje, o ne konstitucinėje teisėje ir ne konstitucionalizme. Taip kad, žodžiu, visais praktiškai valstybių egzistavimo etapais visuomet išlieka grėsmė, kad politika, konstitucingumą ir konstitucinius suvaržymus gali iškreipti ar netgi sužlugdyti. Ir pavyzdžių tikrai toli ieškoti nereikia, ypatingai nuo mūsų į rytus, bet ne tik į rytus. Man atrodo, ir į pietvakarius tokių pavyzdžių mes rastume ir ne vieną. Kita vertus, šiuolaikinio konstitucionalizmo sampratos prigimtis, kaip aš suprantu, iš esmės liberali, nes išplaukia iš paradigmos, kad teisėta valdžios galia turi ribas, kurios pagrindiniuose konstituciniuose aktuose privalo būti realios ir veiksmingos. Kitaip tariant, konstitucionalizmo uždavinys yra užtikrinti, kad politinė valdžia, vyriausybės, savo veiksmus visuomet pagrįstų aiškiais, konkrečiais ir logiškais įrodymais. Tarkime, kodėl vienu ar kitu atveju valstybėje reikalingi vienokie ar kitokie sprendimai, vienokie ar kitokie konstituciniai piliečių teisių apribojimai ar suvaržymai.
kas ir kaip tą reikalingumą, nereikalingumą nustato ir panašiai. Čia aš turbūt dabar apeliuoju ir šiandien veikianti ten nepaprastosios padėties įstatymą, tai gal prisiminsiu Prancūzijos pavyzdį, tai Prancūzijoje, aš nežinau, pas mus yra, nesu aš teisės specialistas, istorikas, tai iš šono žiūrintis į situaciją kreivai, kipai, bet kiek aš žinau, Prancūzijoje priemus nepaprastosios padėties įstatymą, žodžiu, po mėnesį yra sudaroma komisija, kuri tikrina, ar yra pagrindas tam įstatymui pratęsti ir panašiai. Pas mus praktiškai, kaip aš suprantu, gal gerbiamas profesorius mane pataisys, arba neiks, praktiškai tai šiuo atveju yra palikta vyriausybės kompetencijai ir atskirų ministrų iniciatyvoms. Tai tokia praktika, aš labai bijočiau, kad yra racionali ir teisinga, demokratiška. Išėjant iš to, turbūt galima konstatuoti, kad kiek čia man dar liko, 5 minutės, taip? Nu, prašom. Išėjant iš to, turbūt šitą galima konstatuoti, jog iš čia žymė dalimi kyla politikos ir konstitucinės teisės, politikos ir konstitucijų kaip tokių dilema. Esmė ta, kad politika iš principo, turbūt pagal apibrėžimą, yra dinamiškesnė nei konstitucinė teisė, o pastarosios prigimtis yra kaip tik tai suvaldyti pirmą. Ir kaip rodo lietuviško konstitucingumo raidos praktika, nuo nacionalinio valstybingumo atkūrimo 20 amžiaus pradžioje irgi šių dienų politinių problemų aplikavimo, legitimizavimo ir sprendimo praktikos vasario 16-osios ir kovo 19-osios Lietuvoje dažniausiai buvo sprendžiamos 4 keliais. Tiesiog keičiant konstitucijas darbų kurie, iš esmės, inkorporė keičiant. Pastaraisiais antrojo respublikoje dažnai pildant konstituciją naujais konstituciniais aktais, keičiant tik atskirus jos straipsnius ar jų dalis. Na ir ketvirta turbūt konstituciniam teismui interpretuojant, išaiškinant atskirus konstitucijos straipsnius ar jų dalis ir taip formuojant vadinamą oficialią konstitucinę doktriną, patikslinant ir ar išplečiant pagrindinio dokumento turinį. Aš dar turiu čia dar to laiko mažai, o lapų daug, tai turbūt aš pabandysiu savo žodžiais trumpai perpasakoti 2 pagrindinės, manyčiau, 3 minutės rodo, jo. Problemas, kurias aplikavo, politinės problemas, kurios buvo bandytos aplikuoti tarpukario, į tarpukario konstitucijas, tai pirmiausia, turbūt, manyčiau, prezidento institutas. Ir čia jau užsiminta Vilniaus problema. Nu, turbūt niekam nepaslaptis, jog dar nuo 18, nuo 17 metų praktiškai, nuo 1918 metų Lietuvoje formavosi 2 politinės stovyklos, jos išryškėjo Lietuvos taryboje, vėliau pasivadinusioje Lietuvos valstybės taryba, kokia bus būsimos valstybės forma ir modelis. Ir turbūt taip apibendrintai, tai tariant, konservatoriai arba dešinieji, arba dešinieji liberalai, kaip juos savo laiku vadinam, žinot, nes Vytautas Kavolis, tai yra iš esmės tautininkų, tautos pažangos stovykla su vienu kitu žmogumi iš krikščioniškosios demokratijos tarpo, nu, pasisakė už tokią, kaip jie tuo metu sakė, cituoju iš atminties, amerikietiško tipo respubliką su stipriu prezidentu, tuo tarpu kairieji, pirmiausia, socialistai liaudininkai ir socialdemokratai iš viso, praktiškai nuo 17 iki pat 22 metų. Ir vėliau prezidento institutą kaip tokį laikė erezija ir monarchijos atgimę. Kategoriškai prieš jį pasakydami, ir čia yra tam, žodžiu, daugybė faktų. Ir šiuo atveju įdomu yra turbūt tai, kad va, tos problemos aplikavimas ir išsprendimas praktiškai išsprendė šitą problemą, aš tikėčiau, pats gyvenimas. Kada 1919 metų balandžio mėnesį kairieji buvo priversti dėl susikloščiusios politinės situacijos nusileisti ir priimti dešiniųjų siūlymą, keičiant konstituciją, joje įvesti ir prezidento instituto, ir čia aš laiko visiškai nebeturiu, tai turbūt apibendrintai galima sakyti, jog tiek Smetonos prezidentavimas 1920-ais, tiek vėliau Smetoną pakeitęs Aleksandras Stulginskis
dirbo tiek efektyviai ir tiek, sakyčiau, įveiksmino prezidento institutą, kad jisai praktiškai liko ir nuolatiniai 22 metų konstitucijoje, tiesa, ne toks, kokį dešinėjį norėjo, bet jisai liko pakankamai veiksmingas ir su tendencija stiprėti, kaip šiandien Artūras pastebėjo, kada 26 metų vasaros antroje pusėje, bent jau mano žiniomis išties krikdemai pradėjo kelti prezidento instituto stiprinimo, žodžiu, programą, nu, vėliau jinai neperpasakusi visos tos istorijos, po 26 metų perversmo buvo praktiškai realizuoto, taip kabutėse realizuojant, galima sakyti, su kaupu, kada pagal dar 28 metų konstituciją prezidentas vis dėlto liko kaip vyriausybės dalis, valdžia vykdo Seimas, vyriausybė ir teismas, na, o jau pagal 38 metų konstituciją jo praktiškai jis jau yra išskirtas, žodžiu, atskirai nuo vyriausybės ir kalbant apie galių ir atsakomybės santykį, aš manyčiau, pagal 38 metų konstituciją Lietuvos prezidentas jau yra priartėjo prie katalikų dievo, kuris gali laisvai veikti žemėje, bet žemė žmonėms nėra atsakingas, o yra atsakingas tik tai dievui. Tai turbūt tokia situacija tikrai neliudijo ir neprisidėjo nejūkdant pilietinė visuomenė, nei panašiai. Na ir antra problema, aš turbūt dviem sakiniais, laikas visada baigėsi, nu ne, dar vieną minutę, žiūriu, baigėsi minutę. tai šita yra Vilniaus problema ir vienu sakiniu turbūt 22 metų konstitucija yra be sostinės ir tai yra problema. Ir šiuo atveju turbūt yra reikšminga tai, kad ta problema buvo iš esmės suvokta, bet jinai ypatingai yra aštri šiame kontekste, kad tiek gruodžio 11 nepriklausomybės pareiškime, tiek vasario 16 nepriklausomybės nutarime, tiek visosiuose pirmosiuose laikinosiuose konstitucijose iki 22 metų Vilnius kaip sostinė egzistuoja. Jisai išnyksta 22 metais ir tai yra akivaizdus šitoje vietoje sostinės ir teritorijos konstitucinis atsitraukimas nuo pirminių pozicijų, na ir žodžiu, yra matoma problema, kuri yra išsprendžiama praktiškai jau po autoritarinio režimo, išsprendžiama dažnai Lietuvoje klystama, Nesmetonos iniciatyva, užsienio reikalų ministro ir premjero Valdemaro iniciatyva, kuriame atsiranda praktiškai du straipsniai, toj naujoje konstitucijoje, kad ketvirtas paragrafas reglamentuoja, kad Lietuvos plotas susideda iš žemių, kurios sienos aprašytos sudarytomis iki šiol valstybės tarptautinėmis sutartimis. Turim, aišku, galvoje šiuo atveju taikos sutartis su Rusija ir kartu paaiškinti, kad keisti šis plotas galima jį didinant paprastu įstatymu, o jį mažinant tautos referendumu. Labai konkrečiai. 38-ais, nu, o kitas straipsnis sako, jog Vilnius yra Lietuvos sostinė, Smetonas savo autoritarinėje 38 metų konstitucijoje ketvirtos straipsnio atsisakė. Apie tai, žodžiu, koks tas plotas ir kaip jį galima didinti ar mažinti, bet paliko tą punktą, tiesa perkeldamas iš penktoje į šeštą, jog Vilnius yra Lietuvos sostinė. Ir tiesą sakant, man pavyko rasti, palyginus visai nesenai, 39 metų spalį Maskvoje vykstant deryboms, jau atrodo baigintis, tiksliau, deryboms, Stalinas sako, nu va, jūsų konstitucijoje buvo įrašytas Vilnius, jūs jo negalėjote atsisakyti, o mes negalėjome jūsų konstitucijoje neatsižvelgti. Ironiškai skauta. Ačiū visiems. Ačiū. Čia tikrai pagrindas diskusijai, tai praktiškai orientuotai profesoriui, tai galima pratesti, bet tą diskusiją turbūt jau kavos, prie kavos. Kolegos, kviečiu visus kavos pertraukai, pradėsime diskusiją, pasibendraujant į 301 turą, pradėk profesorius. Dabar grįžtum kada 12 valandų, taip? Taip, Rimoje, jūs žemynę palėdėkite, tai išvarėkite. Kviečiu tų laikų liūdinį, aktyvų kūrėją ir dar mokslininką, profesorių Vytautą Sinkevičių. Iš Riomerio universiteto, kuris pakalbės apie 22 metų konstitucijos rengimo peripetijas. Kadangi šita dalis istorikams bus nepaprastai įdomi, nes mes turėsim ir kitą įdomą pranešėją, kur tikrai orientuota į istorikus, tai prašau, labai nekalbėsiu žodis jums, profesoriau. Ir aš pirmiausia noriu padėkoti konferencijos organizatoriams, dalyviams, už tai teisininkai įsileido kitokius darbus, rūmus ir galiu
pasidalinti mintimis, na, grįžti į tą laikotarpį 90-92 metų laikotarpį, kai buvo rengiama ta konstitucija. Aš čia turiu išsaugojęs dvi nutraukas, aš tiesiog pateksiu. Tiesiog, žiūrėkime, čia yra rengėjai, projekto rengėjai, ankstyvesnis etapas ir paskui pirmesnis etapas. Tai aš pat pradėsiu nuo vieno klausimo iš neįvykusios viktorinos. Užtariamos, numatomas viktorinos vieno iš nacionalinio muziejaus saugyklų yra saugomas pusantro litro talpos tuščias degtinės butelis. Su rankena. Nu, toks buvo. Kažkada buvo. Prisimena vyresni žmonės. Ir jau žiūrėsni. Ant butelio rankenos kabo popieriaus lapelis. Cėdėlis. Koks žodis parašytas ant to popieriaus lapelio? Na, istorikai ne į tokius klausimus atsako, tai čia nebus sudėtinga, jūs tikrai nustatysite tą faktą. Tai dabar apie tai, pagal kokią konstituciją gyvens nepriklausomybę atkūrusi Lietuva, buvo pradėta galvoti dar iki nepriklausomybės atkūrimo. Ir sąjūdis tada svarstė kelis variantus. Gražinti 28 metų konstituciją, ją priderinti prie naujų visuomenės ir valstybės kūrinių, ir toliau gyventi pagal 38 metų konstituciją. Arba kitas variantas. Trumpam gražinti 38 metų konstituciją, siekiant pabrėžti valstybės tęstinumą, ir iš karto ją sustabdyti ir priimti laikinai pagrindinį įstatymą. Na, ir buvo pasirinktas antras variantas, nes socialiniai, politiniai, ūkio santykiai, visuomenė buvo visiškai pasikeitę, visiškai kitaip, negu numatė 38 metų konstituciją. Bet o kai kurių institucijų, prezidento, valstybės taryba, valstybės kontrolė, Seimas, neegzistavo. Tai reikėjo 38 metų konstituciją atkurti tik tai, kad būtų pabrėžta, jog neatsirado nauja valstybė. Tai nėra tautų apsisprendimo reikalas 90-ais metais. Tai nėra doktrina. Tiesiog atkuriama ta valstybė, kuri egzistavo tarpukariu ir kuri buvo nuslopinta. Ir kai kilo idėja atstatyti, atkurti 38 metų konstituciją, tai kairiuosius teko ilgai kalbinėti. Nes jie kėlė klausimą, ar laisva nepriklausomybė atkūrusi Lietuva turi pradėti gyventi pagal Smetonos konstituciją. Nu, taip ar sutrumpintą ją vadinsiu, autokratinė konstitucija. Ir taip toliau. Ir tik po ilgųjų kalbinėjimų ir kai sąjūdžio vadovai pažadėjo, kad garbė žodį ištiesės, balsuokite už, bet nes reikia atkurti 15 minučių ar pusvalandžių nedaugiau, kol vyks balsavimai, ji bus iš karto sustabdyta, bus laikinasis pagrindinis įstatymas, jie balsavo už. Na, šiandien galima ginčytis, ar tas sprendimas tik laikinam atkurti 38 metų konstituciją ir ją sustabdyti buvo geras, nes tarkim Latvijai, jie atstatė savo 22 metų konstituciją, gyvena ją pagal ją iki šiol. Tiesa, ten jie neturėjo žmogaus teisų skirsnį, neturėjo preambulę pakeitę nesenai, bet jie gyvena pagal 22 metų konstituciją. Na, mes pasirinkom kitą kelią. Tai dabar laikinasis pagrindinis įstatymas. Aš visiškai pritariu, kad tai nebuvo originaliai konstitucinė kūryba, kad kodėl negalima buvo sukurti geresnį laikiną žiūrintinį įstatymą? Nebuvo laiko. Nebuvo laiko. Ne todėl, kad nesugebėjo, bet nebuvo laiko, nes pagrindinis dėmesys jis buvo skirtas kovo 11 aktui ir kitiems nepriklausomybės atkūrimo dokumentams. Ir laikinasis pagrindinis įstatymas buvo baigtas redaguoti kovo 11 dienos ankstų rytą 17:30. Kad deputatai spėtų eiti persirengti marškinius, švaresnių susidėti ir eiti į posėdį. 3 valandom likus iki posėdžio. Ir tai iš tiesų, bet buvo panaudotas didžioji dalis, ne tai, ką rengia galbūt aukščiausios tarybos, prezidiumo ar darbo grupės įvairios ir panašiai, bet Kauno sąjūdžio, Kauno skyriaus parengtos konstitucijos pataisos 89 metų pabaigoje, tai buvo apie 30 straipsnių pakeitimai, bet jie atidėjo tas pataisas, nes matė, kad tai bergždžias darbas. Nėra ta LPSR konstitucija pataisyti, reiškia,
Tai, bet tai, kas buvo padaryta, tas įdirbis, jis buvo panaudotas, iš konstitucijos išbraukiama viską, kas susijęs su Sovietų sąjunga, kas gali prieštarauti nedera su nepriklausomybė ir panašiai, su centralizuotų ūkių, bet iš esmės tai buvo labai jau panašu į LTSR konstituciją, na, pavyzdžiui, liko demokratinio centralizmo vadinamas principas, kai aukštesnė taryba gali panaikinti žemesnės tarybos sprendimus ir taip toliau, bet laikinai pagrindinį įstatymą reikėjo priimti, nors tokį koks jis buvo, nes valstybė per konstitucijos būti negali. Geresnio varianto nėra, nes tas pats Kęstutis Lapinskas, kiti deputatai, kurie dalyvavo rengiant kovo 11 aktą ir kitus dokumentus, jie kartu buvo ir konstitucijos rengimo grupiai, tai ten likdavo reiškia, laiko labai nedaug. Bet tai dirbis jau buvo padarytas. Tai naujos konstitucijos rengimo reikėjo pirmiausia subręsti ir pasirengti. Ir realus darbas prasidėjo 90 metų pabaigoje, kai lapkričio 7 dieną, 90 lapkričio 7 dieną, aukščiausios tarybos prezidiumas sudarė konstitucijos projektų rengimo grupę, bet kuri turėjo parengti ne patį projektą, o konstitucijos koncepcijos metmenis. Konstitucijos koncepcijos metmenis. Tada grupė, maždaug 16 žmonių, jeigu aš neklystu, jie ir visi žymiausi tuo metu politikai, nu, pavyzdžiui, Landsbergis, Stankevičius, Šepšnys, Naurantas ir kiti, ir kiti žymus tuo metu teisininkai, Pranas Kūris, Stasys Stačiokas, Juozas Valiunaitis, Juozas Žilys ir kiti. Ir teisininkai sudarė daugumą. Ir jau tada pradėjo ryškėti dvi skirtingos konstitucijos vizijos. 90 metų pabaiga, koncepcijos rengimas, koncepcijos pačios rengimas. Tai aš kai ką priešokiais to laikų užsirašydavau dienoraštį, tai aš tiesiog pamėginsiu kai ką pacituoti iš to laiko dienoraščio. 91 vasario 18 pirmadienis. Vakare 18.30 vyko konstitucijos projektų rengimo grupės posėdis, vadovavo Landsbergis. Amerikiečiai Lori Wyman ir Barnabas Johnsonas pateikė savo parengtą konstitucijos projektą, kuris grindžiamas prezidentinė valdymo forma ir yra JAV konstitucijos modelis. Tiesa, truputį pataisytas ir, kaip jie patys sako, pritaikytas Lietuvai. Lori Wyman sako, kad mes patys nežinome, kaip rašyti konstituciją. Nežinome, kur kreiptis ir kas mums gali padėti. Todėl jie jaučia pareigą padėti Lietuvai. Tai pasirodo, kad mes patys nieko nesugebame. Nu, aš pridursiu, kad čia pasaulyje lietuvių bendruomenė kvietė, jos siuntė kaip ekspertus į Lietuvą padėti. Galginaitis, Juozas Galginaitis, buvęs Vilniaus universiteto prorektorius, gal žinoma, kad dabar tyliai klausė manęs, kodėl jie mus laiko papuasis, ar mes panašus į juos. Lapinskas ir Stačiokas žvalgytamės į vieną sakytą kantrį laukia, kol Johnson baigė dėsti elementarius dalykus. Pranas Kūris taip pat tylėjo, tačiau visų veido išraiška buvo tokia ironiška, kad jos nesuprato tik tas, kas nenorėjo suprasti. Tačiau atrodo jau tai, ką sakė Johnsonas, posėdė dalyvavusiems labai aukštiems politikams buvo naujiena, nes jie vis ragino užsirašyti, nes tai savo labai svarbu. Ir mes stebėjusi, kodėl mes posėdėje dalyvavomės teisininkai neužsirašome. To, ką sako kolegos amerikiečiai. Tiesiog nebuvo ką užsirašyti. Wyman Johnsonas, Algimantas Dzegoraitis, advokatas garsus buvęs, šiais jaunakui, atkakliai perša prezidentinę valdymo formą. Kai Lapinskas pasiūlė pirmininkui pateikti aukščiausiai tarybai abu konstitucijos metmenų variantus, parlamentinės ir prezidentinės, Landsbergis tik teisintamas atsakė, kad jis visiškai nesirengė teikti prioriteto konstitucinio formai, kad tai yra konsultantų nuomonė, kad mums reikia žinoti pasaulio patirtį. Galginaitis įkėlė, kad vyksta žaidimas, kad Vaima ne šiaip savo labai proteguojama, visuremiama ir jos žodžiais dažnai remamas. Taip mano ir kai kurie grupės nariai. Žilys man tiesiai sako. Vytai, pamatysi, turėsime prezidentinę respubliką. Galvoju dar apie vieną dalyką, kuris verčia susimastyti. Kodėl taip prastai organizuojami grupės posėdžiai? Diskusijos chaotiškos, klausimai problemos neakcentuojamos, daug tuščio žodžiavimo, nuėjimo į šalį. Ar iš nepatyrimo, ar todėl, kad siekiama konkretaus tikslo? Pripratinti prie prezidentinės respublikos idėjos,
aptarti ją įvairiais aspektais, o paskui įgyvendinti. Jeigu ne viską iš karto, tai bent kai kurios elementus. Nežinau, gal aš klystu, tačiau kartais sakoma būtent tokios abejonės, nes daug ko iš to, kas vyksta, negaliu suprasti. Status pabaiga. Kitas įrašas. 91. kovo 10 diena. Visą savaitę vyko konstitucijos projekto grupės posėdžiai. Prasidėdavo vėlai vakare apie 20 valandą ir trukdavo iki vidurnakčio, kartais ir ilgiau. Česlovas Stankevičius kategoriškai tik už parlamentinį diskusiją. Todėl siekė rašyti nuostatas, kurios nesudarytų net mažiausios galimybės įsitvirtinti prezidentui. Jis pasiūlė įrašyti, kad prezidentą renka tik Seimas. Tačiau kiti grupės nariai pasiūlymo lyg neišgirdo. Todėl projekte lyg ir kitas variantas. Prezidentą gali rinkti tauta tiesiogiai. Nustebino Stankevičiaus pozicijos supratimas apie teismo nepriklausomumą. Posėdėje kelis kartus teiravosi. Nesuprantu, kaip bus kontroliuojamas teismas. Niekaip negaliu sutikti, kad teisėjai būtų skiriami iki gyvos galvos. Galkinaitė, Žilys ir aš apibrėžėme, kad teismo nepriklausomybė yra būtina, kad tai mažesnė blogybė negu jo priklausomybė ir kontrolė. Tačiau Stankevičius vis klausinėja, tai kaip bus kontroliuojamas teismas? Na, čia praleisiu kažką. Vėliau Pavlauskas, tuometinės Lietuvos Respublikos prokuroras, pasakojo, kad ir jam Stankevičius kelis kartus sakys, jog reikia pagalvoti apie teismų kontrolę, nes teismai ne visada teisingai sprendžia bylas. Ir dar priminė vieną konkrečią bylą dėl vieno namo Kaune. Jie nagrinėjo tikrino visų grandžių teismai, žiūrėjo prokuratūrą, tačiau Raškovas liko nepatenkintas, nes byla įspręsta ne jo naudai. Stankevičius pasiūlė Paulauskui užprotestuoti teismo sprendimą ir pagrasino, kad jeigu tai nebus padaryta, tuomet jis perduos bylą nagrinėti parlamentui. Taigi, su tokiu supratimu apie teismo nepriklausomumą galima labai toli nueiti. Politikai vėl pradės nagrinėti konkrečias teisminės bylas. Toks etapas mūsų istorijoje jau buvo, ar užmiršome, kad visą tai baigėsi. Ir dar apie vieną įdomų dalyką. Stankevičius visus labai ragina pagalvoti, kaip bus įgyvendinama konstitucija. Kokia tvarka bus formuojami naujų valdžios organai. Stačiokas pasiūlė variantą, kurio pagrindinė idėja tokia. Dabar veikiančios institucijos išlaiko savo įgaliojimus iki kadencijos pabaigos arba iki tol, kol bus reorganizuotos. Kai šis pasiūlymas buvo pateiktas, deputatai, grupės nariai net kažkaip lengviau atsikvėpė. Jų įgaliojimai greitai nesibaigs. Vėliau Stačiokas šypsodamas įsako. Na štai, atrodo, pavyko nuraminti žmonės. Vienu metu Stankevičius net buvo suabejojęs, ar jis neturi pasitraukti iš grupės. Klausinėjau, kodėl grupėje atsirado Dzegoraitis. Kas jis? Kodėl taip pat kakliai peršė prezidentinį modelį? Kai Žilys atsakė, kad grupės dauguma remia parlamentinės respublikos modelį, Stankevičius nusiramino. Landsbergis forsuoja grupės darbą. Jis labai nori, kad iki kovo 11 jau turėtume kažkokį variantą, apie kurį galima būtų paskelbti visuomenį, kurį galima būtų svarstyti. Jis kaip visada santūrus, net kai tais atvejais, kai Stankevičius, išvengęs mažiausią galimybę stipriai prezidentiniai valdžiai, puola įrodinėti, jog reikia daryti kitaip. Tiesiog pažvelgia ir pasako, klausyk, čia sudėk, viso šito čia nėra. Arba paprasčiausiai nusileidžia ir sutinka su jo siūlymais sakydamas. Juk tai dar ne konstitucija, tegul ją pasvarsto, vėliau pažiūrėsime. Na, o kartais tiesiog pajokauja, ironizuoja ir sutinka. Tai buvo ir tada, kai kilo diskusija, ar prezidentas galės daryti įtaką ministrams. Seimo deputatai tai darys panaudodami paklausimus ministrams ir kitus būdus. Ko nenumatyta prezidentui. Pirmininkas klausa, tai kaipgi čia bus prezidentas ir nieko negalės padaryti ministrui? Žilis pamėgino aiškinti, kad prezidentas visada ras vieną ar kitą galimybę paveikti ministrą. Landsbergis replikuoja, ar aš turėsiu turėti savo deputatų, na bent vieną deputatą? Ar tai galvojate? Na, žinoma, tai visų gerokai pralinksmino. Laurentas pasiūlė įrašyti, kad rinkimai vykdomi proporcinė sistema. Tai yra, kad balsuojam už partijų sąrašus. Šį pasiūlymą įrašėme į tekstą, tačiau jo nekritikavo tik dvi dienas. Pirmininkas ir Stankevičius klausė, o ką reikės daryti žmonėms, kurie norės būti kandidatais, tačiau nenorės priklausyti jokiai partijai? Laurentas mėgino paaiškinti, kad tai paskatins partijų kūrimąsi,
tačiau jo argumentai nebuvo labai įtikinami, todėl atsirado alternatyva. Deputatai gali būti renkami ir mažoritarinė sistema, vien mandatais apygardos. Konstitucijos koncepciją baigiame rengti kovo 7 apie 24 valandą. Penktadienį tiksliname redakciją, padaugime tekstą grupės nariams. Kelias dienas bus galima ramiai paskaityti, o sekmadienį kovo 10, vakare 20 valandą vyks aukščiausios tarybos posėdis, prezidiumo posėdis, kuriame ši koncepcija turėtų būti kažkaip įvertinta. Status pabaiga. 91 metų pirmas pusmetis pasipila konstitucijų projektai. Parinkti ar ne 5 konstitucijų projektai. Lietuvos filosofų draugija, teisininkų draugija, demokratinė darbo partija, liberalai. Vieną projektą parengė jau minėti amerikiečių teisininkai Lori Weimer ir Barnabas Johnsonas. Parengė pagal JAV konstitucijos modelį, kuris Lietuvai visiškai netiko, nes europinė konstitucijų tradicija yra visiškai kita. Jų projektas nebuvo net rimtai svarstomas, nu, tik tiek, kiek reikėjo parodyti pagarbą jų pastangoms ir padarytų darbą. Tačiau labai nustebino nesenai literatūroje ir mene publikuoti Tomo Venclovos laisvėjimo dienoraščiai. 21 metai numeris 23, jis ten yra toks įrašas. 91 metų gruodžio 5 dieną pietų su Lori Weimer, Harvardietė, Lietuvos konstitucijos rengėja. Mūsiškių įsispyrimas, intrigus ir absoliutus nenoras pratintis prie vakarietiškų standartų jie tiek įsiūtino, kad jį linkusi bet kokius kontaktus su lietuviais nutraukti. O taip paklastojama istorija. Kai paklausiau kitų kolegų, kurie ten dalyvavo rengiant, ar ją priskirtume prie rengėjų, visi labai nustebo ir akcentuoja tai, kad jie visiškai nežinojo europietiškos konstitucionalizmo tradicijos, tarpukario Lietuvos konstitucionalizmo tradicijos. O tik jaukia grupės darbą, nes pabinai JAV prezidentinės valdymo formos modelį. Tai ne vienas ne iš tų paskelbtų projektų parengtų nebuvo toks, kuris galėtų tapti naujos konstitucijos rengimo pagrindu. Vakarų valstybės dėlsia pripažinti Lietuvos nepriklausomybę. Jų pagrindinis argumentas – nežinome visų jūs visos tautos noras. Dėl to klausimo reikėtų surengti referendumą. Kai Landsbergis su vizitu lankėsi JAV, prezidentas Bušas klausė, kiek lietuvių gyvena Lietuvoje. Išgirdęs, kad daugiau kaip 80%, sako, jeigu absoliučiai Lietuvos gyventojų dalį sudaro lietuviai, kodėl jūs nenorite surengti referendumą dėl nepriklausomybės? Arminis sako, kad nepriklausomybė atkurta kovo 11 aktų, kai atkūrė tautos atstovai, turėdami mandatą. Jokio referendumo dėl jos nereikia, mes nori įtraukti kažkokius išstojimo mechanizmus, mes jo nerengsime. 91 sausis, Sovietų Sąjungos ginkluota agresija prieš Lietuvą. Baisios dienos, aš atvirai kalbant, kai žiūriu kroniką dabar, tai negaliu ramiai žiūrėti, išeinu į kitą kambarį, nes tą savaitę mėgojau. Grindų aukščiausiai tarybai, buvau tą naktį aukščiausiai tarybai. Tai tas jausmas kažkoks nepalyginamas, jis iki šiol persmelkia. Tai kaip be būtų, Lietuva atsilaikė, Sovietų Sąjungos veiksmus paskelbė, pasmerkė JAV ir visos kitos demokratinės pasaulio valstybės, didžiųjų valstybių vadovai. Jie reiškia paramą valdžiai, paramą Lietuvai. Ir štai valdžia jaučia, kad pasipiktinimas Sovietų Sąjungos kariuomenės veiksmais, visuomenės skausmas, žuvusių sužeistų, yra toks didelis, kad tai gali būti tinkamas laikas atsiliepti į JAV ir kitų valstybių vadovų prašymą pasiklausti tautos. Ar ji tikrai nori nepriklausomybės? Kokiu būdu tai padaryti? Nutariama pasirinkti piliečių apklausos formą. Kodėl surengiamas ne referendumas, o apklausa? Apklausa. Buvo abejonių dėl rezultatų. O kas bus, jeigu tauta referendumo nepritars? Ar pritars tik nedidelė balsų persvara? Nutariama nerizikuoti. Reikia sužinoti, ką apie nepriklausomybę galvoja tauta, visuomenė, bet jos nuomonė nebus privaloma. Pasirinkamas ne referendumo apklausos formą. 91 vasario 9 piliečių apklausa, prašom atsakyti į klausimą.
ar pritarėte naujos rengiamos konstitucijos teiginiui, kad Lietuva yra nepriklausoma demokratinė respublika. Užbalsuoja net 3/4 visų piliečių. Rezultatai pranoko visus lūkesčius. Jau kitą dieną Landsbergis savo kalbose pradeda vartoti žodį plebiscitas. Apklausos rezultatai, kaip minėjau, nėra privalomi. Jos reikia padaryti privalomis. Reikia vykti teisininką. Į kokį? Kokios formos teisės aktą reikia priimti? Gal įstatymą? Bet ar to pakaks? Tai bus paprastas įstatymas, bet kada galima bus nesunkiai pakeisti. Diskutuojant, Česlovas Stankevičius, inžinierius pagal išsilavinimą, lyg tarp kitko sako, tai turi būti kažkas daugiau negu įstatymas, konstitucinis įstatymas. Aš abejoju, jis pats suprato, ką reiškia žodis konstitucinis įstatymas, kuo jis skiriasi nuo konstitucijos, bet teisininkai idėja iš karto pagavo. Ir aukščiausiai taryba 91 vasario 11 dieną priima konstitucinį įstatymą dėl Lietuvos valstybės, tai sudedamoji konstitucijos dalis yra dabar, kuriame parašyta teiginys Lietuvos valstybė nepriklausoma demokratinė respublika yra Lietuvos konstitucinė norma ir pamatinis valstybės principas. Šią nuostatą galima pakeisti nemažesnę kaip 3/4 visi rinkėjų balsų daugumą. Tai pirmas konstitucinis įstatymas Lietuvos istorijoje. Iki tol konstitucinių įstatymų tokio termino Lietuvos teisės istorijoje nebuvo. Tai dabar, jeigu jūs skaitysite tą konstitucinį įstatymą dėl Lietuvos valstybės, tai sudedamoji konstitucijos dalis, tai jūs pamatysite, pastebėsite tam tikrą terminijos pasikeitimą. Įvyko visuotinė apklausa, o konstitucinėme įstatyme, po žodžiu visuotinė apklausa, skliausteliuose įrašyta žodis plebiscitas. Plebiscitas. Ką reiškia žodis plebiscitas? Tarptautinė teisė tai referendumo sinonimas. Reiškia tautos balsavimą dėl svarbiausių klausimų. Tautos balsavimą dėl svarbiausių klausimų. Pirmiausiai dėl nepriklausomybės. Kitaip tariant, plebiscitą tauta priima privalomą sprendimą. Tai kai rašoma šitą sąvoką į konstitucinį įstatymą, gyventojų apklausas klaustas plebiscitas, tai ta apklausa virto plebiscitų, liktai turinčių privalomą reikšmę. Tai kodėl buvo tai padaryta? Na, mes teisininkai suprato visą šitą ir politikai suprato, bet tai buvo skirta daugiau vakarų valstybių vadovams, kad įvyko ne šiaip savo sociologinė apklausa, ką jūs manote apie nepriklausomybę. Tai iš tiesų iš esmės buvo balsavimas, ar jūs už nepriklausomybę, ar jūs abejojate nepriklausomybę ir panašiai. Ir štai tame konstitucinėme įstatyme ir pačioje apklausoje buvo plebiscite užfiksuoti 3 svarbus dalykai. Lietuva nepriklausoma, demokratinė, valdymo forma respublika. Vadinasi, renkiant konstituciją, nuo šitų 3 imperatyvų nukrypti negali. 91 kovas darbo grupė parengė konstitucijos koncepcijos metmenis, skelbėmi visuomenės svarstyti. Metmenis tai nebuvo konstitucijos projektas. Tai teiginiai aiškinantis, kas yra valstybė, parlamentas, vyriausybė, prezidento institucija, kokius įgaliojimus turi, ką reiškia valdžių padalijimo principas ir panašiai. Na, pavyzdžiui, apie prezidento rinkimus rašoma. Pirmas variantas. Prezidentą renka Seimas slaptų balsavimų. Išrinktų laikomas pretendentas, surinkęs daugiau kaip pusę visų Seimo deputatų. Antras variantas, prezidentą renka Lietuvos piliečiai, remdamiesi visuotinį lygį tiesioginį rinkimų teisę slaptų balsavimą. 91 metų vasarą prasideda diskusija dėl konstitucinės raidos perspektyvų. Valstybės valdyme labai daug problemų, jis neefektyvus, žmonių gyvenimo lygis labai smūgęs, ūkio reformos labai sunkiai skinasi kelią. Vyriausybė ir aukščiausiai taryba nesutaria dėl reformų turinio ir eiliškumo. Vyriausybė konfliktuoja su prokuratūra, su Lietuvos banku. Aukščiausios tarybos ir vyriausybės santykiai labai įtempti. Vyriausybė siekia stiprinti savo galias parlamento sąskaitą ir taip toliau. Deputatų nuomonės esminiais klausimais pradeda išsiskirti. Anksčiau buvusi didelė ir vienalytė aukščiausios tarybos sąjūdžio deputatų dauguma pradeda aižyti. Pradeda formuotis frakcijos ir jos turi skirtingas Lietuvos politinės, ekonominės, socialinės raidos vizijas.
taip pat skirtingas būsimos konstitucijos, kaip visuomenės valstybės gyvenimo pagrindo vizijas. Na, vyresni žmonės prisimena turbūt 91. Rūpiučio 19 dieną, iš pat ankstyvo ryto, per Maskvos centrinę televiziją, 6 ryto rodomas Gulbių ežeras, o to simfoninės muzikos koncertas, paskui vėl baletas, karinis pučas. Nuo 4 valandos ryto įvesta nepaprastoji padėtis, esą ne visoje Sovietų sąjungoje, tik tam tikrose miestuose ir regionuose. Kodėl įvyko, nes kitą dieną, rūpiučio 20, turėjo prasidėti naujos sąjunginės sutarties pasirašymas. O pačiomas rengėsi pradėti pasirašymą, jis turėjo trūkti iki spalio, ar rugsėjai pasibėgti kažkur. Reiškia, ir štai tos reakcinės jėgos, norėdamas užbėgti, užkirsti tam kelią, izoliuoja Gorbačiovą Kryme, Foroso poliso namuose, kuris tuo metu atostogavo. Jis atkartamas nuo telefoninių ir kitų ryšių su lygų su pasauliu. Paskelbiama, kad jis sunkiai serga, jo pareigas laikinai perima viceprezidentas Janajevas, sudaromas tik vadinamas GKČP, ypatingos gasudarstvinai komitet počiais vačiavimo palazuelio. Išvertus į lietuvą kalbą, tai būtų ypatingos padėties komitetas, bet įeina kokios žmonės. Sovietų sąjungos ministras pirmininkas Pavlovas, gynybos ministras Jazovas, GB vadovas Kručkovas, vidaus reikalų ministras Pūgo ir panašiai. Paskelbė, kad jis perima visą valdžią Sovietų sąjungoje. Į Maskvą įvedama kariuomenė, tankai, bet Borisas Jelcinas, Maskvos taryba, Rusijos aukščiausiai taryba ryžtingai pasipriešino. Tai, kas vyksta, pavadina valstybiniu perversmu, paragina žmonės išeiti į gatves, priešintis. Desanto kariuomenės vadas Gračiovas palaiko Jelcino pasipriešinimą šitam perversmui. Pučistai nedrįsta naudoti jėgos, pučia žlunga. 91. rugsėjo 6 diena, man atrodo, Sovietų sąjunga pripažįsta Lietuvos nepriklausomybę. Prasideda tarptautinis pripažinimas. Lietuva tampa jungtinių tautų nare, siekia narystės Europos taryboje, bet vienas iš reikalavimų – Lietuva turi turėti konstituciją, kuri atitiktų demokratinės teisinės valstybės standartus. Pirmiausia, užtikrinančios mes teisės ir laisvės, realią ir efektyvią gynybą. Diskusijos dėl konstitucingumo raidos intensyvėja, jos skatina ne tik didėjantis žmonių nepasitenkinimas vykdomomis reformomis, bet ir nepasitikėjimas pačia valdžia. Štai norėdama suvaldyti situaciją, 91 pabaigoje dešiniosios jėgos pasiūlo atkurti prezidento instituciją, nelaukiant naujos konstitucijos, o papildant laikiną į pagrindinį įstatymą. Ir prezidentas turėtų didelius įgaliojimus. Antai, buvo numatyta, kad prezidentas pats vienas be Seimo pritarimo galės atleisti ministrą pirmininką. Vadinasi, vyriausybė griūna. Galės reorganizuoti vyriausybę, paleisti vyriausybę, ką aš parašyti. Galės leisti potvarkis dėl jam pavaldžių tarnybų veiklos ir panašiai. Na, iniciatyva paaštrina diskusiją. Kokia bus? Nuomonės labai įsiskiria. Oponuojantis šią idėją atvirai baiminasi, kad prezidentas, turėdamas didelius įgaliojimus, jos galės panaudoti netinkamai. Galės mėginti suvaržyti demokratinius procesus. Atvirai kalbama apie totalitarizmo grėsmę. Ir net stipresni žodžiai vartoja. Dešiniai pateikia ultimatumą. Arba aukščiausiai taryba pati papildo laikinai pagrindinį įstatymą, stipraus prezidento skirsnio, arba bus surinkti parašai skelbti referendumą. Sudaroma referendumo iniciatyvinė grupė, pradedama rinkti parašai. 91 pabaiga. Gruodžio 10 dieną aukščiausiai taryba sudaro parlamentinę komisiją konstitucijos projektui parengti. Jis sudaroma politinio atstovavimo pagrindu, be teisininkų, iš visų frakcijų atstovai, atrodo 14 asmenų. Na, konstitucijos projektui paprastai rengimui vadovauja paprastai pirmas valstybės asmuo. Taigi turėtų vadovauti aukščiausios tarybos pirmininkas Vytautas Landsbergis. Šį kartą buvo kitaip. Landsbergis atsisako dalyvauti komisijos darbe. Kodėl?
Tuo metu aukščiausiai taryboje susiformavo nuomonę, kad jis labiau linkęs palaikyti prezidentinės ar pusiau prezidentinės, o ne parlamentinės respublikos modelį. Ir aukščiaus tarybos posėdėje svarstant, kas vadovaus konstitucijos rengimui, girdėjusi tokios replikos. Žinome, kokią konstituciją turėsime, jeigu jūs būsite paskirtas komisijos pirmininku. Landsbergis buvo beveik atvirai įžeidinėjamas. Jis ne tik atsisako būti komisijos pirmininku, bet apskritai atsisako dalyvauti komisijos darbe. Bet tikroji priežastis, man susidarė, buvo gal nuomonė tokia, kad buvo kita. Komisijos daugumą sudarė deputatai, kurie buvo parlamentinės respublikos šalininkai. Aš tada savas klausiu, ar verta vadovauti komisijai, kurioje neturi daugumos. Komisijos pirmininką aukščiausiai taryba paskiria tik po mėnesio. 92 sausio 16 jo paskiriamas deputatas Kęstutis Lapinskas, žinomas teisininkas, daug metų Vilniaus universitete dėstęs valstybinę konstitucinę teisę. Jis pareiškia, kad konstitucijos koncepcijos metmenis, kurios parengė Valandsbergio vadovaujama deputato grupė, komisijos nesaisto. Komisija savarankiškai rengs originalų konstitucijos projektą, nes jį vadovaus nei metmenėmis, nei kitų paskelbtais kitus konstitucijų projektas. Turime pradėti nuo tuščio lapo. Negalima pasiduoti kuriai nors vienai politiniai jėgai, sako Lapinskas. Aukščiaus tarybos prezidiumas iš teisininkų sudaro darbo grupę, kuri turi padėti komisijai rengti projektą. Jei vadovauja tuometinės aukščiaus tarybos juridinio skyriaus vedėjas Juozas Žilys, jis tapo vėliau pirmojo konstitucinio teismo pirmininku, ir man taip pat teko garbė būti paskirtam į tą darbo grupę, aš tuo metu buvau juridinio skyriaus vedėjo pavaduotojas. Tai dauguma komisijos narių, ypač Vytenis Andriukaitis, Romualdas Ozolas, Kęstutis Lapinskas, Bronislovas Genzelis, kiti, tik už parlamentinės respublikos modelį. Aš manau, kad jiems turime būti daug ko dėkingi, kad turime dabar tokią demokratijos formą, tokią demokratijos lygį. Stipraus prezidento modelį palaiko tik kai kurie komisijos nariai. Gal matytų iš dienoraščio gal citatos, kai kurios parodys, dėl ko vyko diskusijos ir kokios buvo nuomonės pažiūros. Tai citatos pradžia iš dienoraščio. 92 metų, sausio 27 pirmadienis. Dalyvauja Lapinskas, Ozolas, Andriukaitis, Genzelis, Šličytė, Matieka, Kropas, Liaučius, Taurantas, Markūnas, Basevičius, Vasiladičius, Račiūnas, Tavys, Sintevičius. Diskusijos, citatos pradžia. Diskusija dėl valdžios institucijų ir jų struktūros. Pagrindinis klausimas, kokios valstybės norime? Nuo to priklausys principai, kuriuos formuluosime konstitucijoje. Ozolas, buvo klausa. Ir čia pat pridėjo. Referendumas, skliausias. Jau įėjo į apyvartą tas terminas, mes jį priimam ir aš jį priimu, tvarkoja. Jame suformuluoti pagrindiniai teiginiai, tai demokratinė respublika, būtų naudingiau, jeigu dominuotų vykdomoji valdžia. Vykdomoji valdžia turi būti griežtai kontroliuota. Jie gali kontroliuoti tik parlamentas, nes vienas asmo, pavyzdžiui, prezidentas to nepajėgs padaryti. Prezidentas gali būti, tačiau jo galiojimai turi būti kuo mažesni. Visuomenėje yra vienmatiškas požiūris. Žmonės gali pradėti diktuoti prezidentui, jis gali neatsilaikyti. Jis negali būti vienas atsakingas už valstybę. Manau, kad taip turėsime gyventi dar maždaug 20 metų. Taigi stiprinti parlamentinės respublikos koncepciją. Vytenis Andriukaitis. Europa turi stiprų parlamentarizmo modelį. Prancūzijoje taip pat stiprus ir parlamentas. Lietuva turėjo 22 metų konstituciją, tai parlamentarizmo pavyzdys. Sąjūdžio programų irgi numatyta parlamentinė demokratinė respublika. To nereikia keisti. Prezidentas galimas, bet pačioje parlamentarizmo struktūroje. Prioritetas žmogaus laisvės, tautos laisvės. Dėl dviejų ar vienų rūmų parlamento. Dar reikia pasitarti. Demokratija yra silpna, abu modeliai turi savo privalumą. Genzelis. Buvo referendumas, jo rezultatai žinomi. Prezidentinės respublikos galimos tik ten, kur yra demokratijos tradicijos. Pas mus tik parlamentinė respublika. Turi būti sunkus konstitucijos keitimo mechanizmas. Prezidentinėje respublikoje gali įsivyrauti totalitarizmas. Prezidentas galimas tik kaip valstybės reprezentantas.
stipri valdžia turi būti vyriausybė ir turi būti gerai kontroliuojama. Konstituciją reikia kurti valstybei, o ne konkrečiam asmeniui. Matot, kokios užuomenės? Kontrolės sistemoje ir konstitucinis teismas. Jis prižiūrės, kad ir prezidentas neviršytų savo įgaliojimų. Konstitucinio teismo sprendimai turi būti privalomi visiems, net parlamentui ir prezidentui. Aš už parlamentinę respubliką. Teisėta tik 22 metų konstitucija. Kitos konstitucijos buvo primestos. Šličytė. Valdžią reikia padalinti. Vykdomoji valdžia tai ne tik įstatymų vykdymas, tai ir valdymas, administravimas. Tai ne tik vykdo įstatymus, bet ir priima aktus nustatytos leistinos ribose. Valstybės galva prezidentas taip pat turi turėti galimybę veikti ir parlamentą ir vyriausybę. Jis turi turėti teisę siūlyti Seimui priimti įstatymus, grąžinti jas papildomai svarstyti. Prezidentas pasirašo ir vyriausybės aktus. Teisminė valdžia sudėtinė valdžios dalis. Visos trys valdžios turi būti kontroliuojamos. Koks mechanizmas? Konstitucinis teismas kontroliuos tik tai, ar priimti aktai atitinka konstituciją. Gal reikia ir administracinio teismo, kuris kontroliuos pareigūnų veiksmus. Narcizas Rasimavičius. Nors referendumas ir pasisakė už parlamentinę respubliką, tačiau tos teisės niekas gerai nediskutavo. Konstitucija nebus ilga amžia, dabar tokios parengti nepavyks. Tai neįmanoma. Istorija rodo, kad visi, kurie po karo priėmė labai geras demokratinės konstitucijas, ėjo per diktatūrą, fašizmą ir panašiai. O čia šauktų pridėjau. Visos valdžios parlamentui negalima atiduoti. Jis yra amorfinė masė, korumpuotas. Reikia ieškoti vidurio. Nei parlamentas, nei prezidentas negali turėti absoliučios valdžios. Parlamentas turi turėti galimybę save paleisti. Turime remtis Prancūzijos pavyzdžių, kur visos valdžios turi stiprius įgaliojimus. Turiu praleisti, nes matau, kad laikas bėga. Jarašiūnas. Konstitucija turi stovėti ant šios dienos realybės pamato. Turime žiūrėti, ko norime ir kas mums, ir kas tai mums gali garantuoti. Svarbiausia – užtikrinti visuomenės ir valstybės stabilumą. Kas jį gali užtikrinti? Ar esamos struktūros gali tai padaryti? Reikalinga veiksminga valdžia. Jeigu nesugebame užtikrinti įstatymo galiojimo blogai, valdžios turi būti savarankiškos, stiprios, tarp jų turi būti pusiausvė. 22 metų konstitucija yra tik ideali forma, bet jos turinys diskutuotas. Jie irgi rėmėsi konstitucijos prancūzijos modelis. Mechaniškai negalima perkelti šias dienas. Taigi viską subalansuoti, jausti ryšį, saiką ir panašiai. Balcevičius. Valdymo forma yra labai svarbu. Turime ir tradicijas. Tik parlamentinė demokratinė respublika. Konstitucinis teismas būtinas. Ir paklausyk. Fašizmo pavojus ragina pasirinkti tik parlamentinę respubliką. Jaučiat visuomenėje nuotaikas, įtampas, politikų požiūrius ir panašiai. Kokios sakiniai? Totalitarizmas, fašizmas. Markūnas. Atstovauju liberalų frakcijai. Turime orientuotis į realybę, kad valdžia būtų efektyvi ir reikšminga. Siekti valdžių atskirimo, stiprios vykdomosios valdžios, numatyti atsvaras. Kaip užtikrinti įstatymų vykdymą? Jeigu bus prezidentinė sistema, galima šios atsvaras. Visuomenė gali pati kontroliuoti, bet tai įmanoma tik demokratinėje visuomenėje. Pas mus šių sąlygų nėra. Prezidentas gali tapti tautos vadu. Jis jiems daryti daugiau, negu jam leista. Antra, vykdomoji valdžia turi remti Seimo suteiktais įgaliojimais, būti jo kontroliuojama. Man artimesni Vokietijos, Didžiosios Britanijos modeliai. Taurantas. Jau vėlų remti švietėjiškus seminarus. Reikia darbo. Aš už parlamentinę respubliką. Turime tartis dėl atskirų valdžių įgaliojimų ir paskirstų. Juk jų niekas iš mūsų neremia JAV konstitucijos modelį. Turime matyti realijas, gyvename Europoje. Valdžios efektyvumą galima gyventi įvairiais būdais. Parlamentai yra atstovaujama, tai yra pagrindas. Kaip rasti vidurį tarp efektyvumo ir visuomenės poreikio? Lapinskas, valdžios struktūra. Alternatyvos valdžių padalijimo teorijoje nėra. Kitaip neužtikrinsime demokratiją. Bus valdžios uzurpacija, autoritarizmas. Turime daug pavyzdžių. Svarbiausia neleisti vienose rankose sutelkti absoliučios valdžios. Įstatymų leidyba tik Seime. Vykdomoji valdžia
Pagal kokį modelį? Prezidentinį ar parlamentinį? Ši valdžia turi būti formuojama. JAF modelis, tik prezidentas atsako už vykdomąją valdžią. Jeigu pasirinksime šį modelį, turime galvoti apie vyriausybės vaidmenį. Europoje tokio modelio nėra. Turime kitas tradicijas. Dideli įgaliojimai prezidento negalimi ir vyriausybės sąskaita. Jeigu tai bus, parlamentas turi būti dar stipresnis. Kitaip ateisime į autoritarizmą. Negalime sukurti sąlygų, kad būtų galimybė atsirasti. Viena didžiausių garantijų – parlamentas negali būti paleidžiamas. Prezidento valdžia negali būti stiprinama parlamento sąskaita. Prezidentui galima leisti pasirašyti aktus, atidedamasis veto ir daugiau nieko. Dabar dėl dviejų rūmų parlamento. Dabar dviejų parlamento rūmų nereikia, nes tarpas dar labiau sulėtėjo. Parlamentas bus kaltinamas. Na ir taip toliau. 90, citatos pabaiga, atsiprašau. 92 vasario 11 taryba priima nutarimą dėl Lietuvos Respublikos konstitucijos projekto rengimo etapas. Numato etapus, kada kas turi būti pateikta ir panašiai. Planuojama, kad spalio 15 jau bus pateiktas projekto galutinis tekstas parlamentui ir panašiai. 92 kovas Lapinsko komisija, parlamentinė komisija pateikė projektą. Pagal jį Lietuva aiškiai parlamentinė respublika, dominuoja Seimas, prezidento galios labai silpnos. Trys komisijos nariai, Egidijus Račiūnas, Narcisas Rasimavičius ir Zita Šličytė, prieštarauja, nes projektas, kaip jau sako, yra seimokratija. Jie pateikia kelių skirsnių straipsnių alternatyvas ir jos labai sustiprina prezidento galias. Komisija pasiūlymus atmeta, projektas gegužės pirmas skelbiamas visuomeniai svarstyti. Aš labai atsiprašau, čia tiesiog turėjau atsiliepti žurnalisto skambutį. Tai klausau. Jo, būkit mano ne po pusvalandžio konferencijoje dabar, gerai. Ačiū labai, ačiū. Parašykit, ačiū. LRT, čia taip ir man spėkiu, kaip minėjau, tada visi priskiria. Tik to. Kitaip tariant, reiškia, pasiūlymus komisija, stipraus prezidentų pasiūlymus atmeta. Dešinieji vėl reikalauja papildyti laikinai pagrindinį įstatymą stipraus prezidento skirsnių. Koks pagrindinis argumentas? Valdžia neefektyvi, neaišku, kas atsako už valstybės valdymą. Prezidentas, turėdamas didelius įgaliojimus, prisijims personalinę atsakomybę už visuomenėje valstybėje vykstančius procesus, užtikrins visuomenės stabilumą, neleis įsibuoti laivo, kitaip nepriklausomybė grėsia pavojus. Didelė deputatų dalis supranta, kad tokių didelių galių suteikimas prezidentui yra labai pavojingas. Numato ir tai, kas gali būti išrinktas prezidentui. Primena 38 metų konstituciją. Kai Seimo teko antrailis. Dar vienas argumentas, prezidento įgaliojimus galima svarstyti, tik priimant naują konstituciją visų kitų konstitucijos nuostatų kontekste. Aukščiausiai taryba atsisako papildyti laikinai pagrindinį įstatymą, bus rengiamas referendumas. Jis vyks gegužės 23 dieną. Sąjūdis, Demokratų partija, Krikščionių demokratų partija, Lietuvos tautininkų sąjunga nepatenkinti Lapinsko projektu. 92 gegužės 6 sudaro sąjūdžio koaliciją už demokratinę Lietuvą ir jį parengė alternatyvų konstitucijos projektą, kuriame yra stiprus prezidentas. Na, žurnalistai praminė koaliciją už demokratinę Lietuvą, KUBLA, turbūt prisimenate, pavadinimą šiaip savo. Tai paskui ta koalicija pakeičia pavadinimą, tampa Santara už demokratinę Lietuvą. 92 gegužės 23 diena, referendumas, nepritarė tauta. Už tai balsavo 41%, kaip jūs teisingai sakėte, reiškia, atmeta stipraus prezidento. 92 metų vidurys. Politinės įtampos kulminacija, labai aiškiai priešprieša,
prasideda vadinamoji parlamentinė rezistencija, kuri tęsiasi beveik mėnesį. Aukščiausiai taryba skyla į dvi maždaug vienodų dydžio dalys. Jos pasėdžiauja skirtingose salėse. Viena dalis aukščiausios tarybos kovo 11 salėje, plenarinių posėdžių salėje. Kita buvusioje prezidiumo salėje, dabar tai konstitucijos salėje. O dalis deputatų vaikšto iš vienos grupės į kitą ir greuna kodėlis. Jokio esminio sprendimo nei viena dalis negali priimti. Visuomenėje nepasitenkinimas valdžia didėja. Politikai supranta, kad tai labai pavojinga, kad tokia situacija negali ilgai tęstis. Įveikti tą politinę priešpriešą galima vienintelį būdą. Ir atsakyti į klausimą, kokia bus Lietuva, parlamentinė ar prezidentinė, skelbti naujus rinkimus ir parengti naują konstituciją. Aš jau laikrodį laikas baigėsi, aš dar turiu teksto. Ar bus įsitęs? Tikrai. Baigėsi. Dešinieji nori, kad rinkimai vyktų, nauja konstitucija būtų priimama kuo greičiau. Nes ekonominė padėtis labai bloga, žmonių gyvenimo lygis labai prastas, žmonės nepatenkinti valdžia, nepatenkinti reformomis. Kairieji laikosi priešingos pozicijos. Rinkimai turėtų vykti ir konstitucija turėtų būti priimama 93 metų, vasario mėnesį galbūt. O gal dar vėliau? Argumentas, ko blogiau, to mums geriau. Dar labiau. Padėtis pablogės, mes gausime daugiau balsų. Po ilgų ginčių nutarėme, kad rinkimai vyks vis tik 92 spalio mėnesį, taip kaip buvo numatyta anksčiau aukščiausios tarybos nutarime, ir kartu vyks referendumas dėl konstitucijos. Liko apsispręsti dėl konkrečios dienos. Kokią konkrečią dieną spalio mėnesį vyks rinkimai ir referendumas dėl konstitucijos. Po ilgų derinimų, rengiant įstatymą, Seimo rinkimų įstatymą, pasirinkamas dvi datos, spalio 18, spalio 25. Štai kairiai staiga prisimena, bet palauk, spalio 18, Landsbergio gimimo diena. Jeigu rinkimai vyksta dieną, tai sutelks jo šalininkus, galim pralaimėti. Pasiūlo kitą dalį, spalio 25, dešinėje nesutinka. Kaip įspręsti ginčią? Nutariamo mes tai būtus. Ką mes tai? Moneta meta paprastai. Lietuviškų monetų nėra. Rusiškos monetos mes tai nesinuojame. Vagnorikių nepalėtysi. Tai Tamulis, deputatas, išsitraukė vokišką monetą ar 50 pfenigių. Vienoje pusėje skaičius 50, kitoje pusėje yra moterys, kuris sudino ažoliuką. Sutariama, kad jeigu iškris ažoliukas, spalio 25. Jeigu 50, spalio 18. Kas mes monetą? Ir čia ginčias. Gali ne taip išmesti, gali ne taip išmesti. Pro šalį eina vienas iš aukščiaus tarybos apsaugos darbuotojų, Landsbergio apsauginis, kaip mes tada sakėm. Deputatai sako, tai mes į monetą, tas nelabai supranta, kodėl sako, mes gerai. Kas ne monetą nukrenta ant žemės, reiškia, kažkas renkėsi pakelti, jų šieną šaukia, nelieskite, nelieskite. Ir visi mato iš kito mergaitę sužinant žaliuką, rinkimai ir konstitucijos denarius, referendumas spalio 25. Ir paskui priimamas nutarimas, įtvirtinama tą datą įstatymę. Data paskelbta, bet vieno konstitucijos projekto nėra. Yra du skirtingi variantai. Vienas Lapinsko komisijos variantas, kitas yra alternatyvus Račiūno grupės arba Sąjungos už demokratinę Lietuvą, pagal kurį Lietuva būtų pusiau prezidentinė respublika. Prezidentas turėtų būti didelis įgaliojimas. Projektus bandoma suderinti. Bet kiekviena šalis labai atkakliai laikosi savo pozicijų. Nenusileidžia. Jie susiginčia tiek, kad iš karto atmeta bet kokį kitos šalies pasiūlymą. Svarstoma, gal Seimą išrinkti tik metams, kad jis galėtų parengti naują konstituciją, o po to nuvykti namuose. Svarstoma ir tai, kad galbūt referendumą reikia pateikti konstituciją su kai kurių straipsnių nuostatų alternatyvams. Kuo skiriasi projektai? Pagrindinis ginčas dėl to, kokius įgaliojimus turės
valdžios institucijos. Seimas, prezidentas, vyriausybė. Koks bus tų įgaliojimų santykis? Palyginkime tuos du projektus. Komisija. Vyriausybės sudėtį tvirtina Seimas. Alternatyva vyriausybės sudėtį tvirtina prezidentas. Komisija. Vyriausybė veikia tol, kol turi Seimo pasitikėjimą. Ministras pirmininkas atsistatydina, kai Seimas pareiškia į mane pasitikėjimą. Sąjūdžio alternatyva. Respublikos prezidentas turi teisę atleisti ministrą pirmininką be Seimo sutikimo, tokiu atveju vyriausybė atsistatydina. Prezidentas gali reorganizuoti vyriausybę vienas. Komisija. Prezidentas negali kištis į vyriausybės veiklą. Alternatyva. Prezidentas turi teisę sustabdyti vyriausybės aktus ir suimti Seimo juos panaikinti. Komisija. Vyriausybė vadovauja ministras pirmininkas. Alternatyva. Prezidentas turi teisę dalyvauti vyriausybės posėdžiuose ir jiems pirmininkauti. Komisija. Prezidentas negali inicijuoti konstitucijos keitimo. Alternatyva. Prezidentas turi teisę inicijuoti konstitucijos keitimo. Pareiškia šitą teisę. Sustiprinti prezidento galias. Pažiūrėkit, Lukašenka paprašė tos sutikimo, kad kadencijų skaičius neribojamas. Gavo tas sutikimas. Komisija. Konstitucija neturi būti nustatyta konkreti Seimo rinkimų sistema. Tai nustatys įstatymas. Sąjūdžio alternatyva. Seimo nariai renkami tik pagal mažoritarinę rinkimų sistemą. Vienmandatės apygardose. Komisija. Seimas sudaro 140 narių. Kas 2 metai Seimo sudėtis atnaujinama kartos. Alternatyva. Seimas sudaro 120 narių atnaujinama kartos. Būtų ir kitų esminių skirtumų. Projekto rengėjams nepavyksta susitarti. Aukščiausiai dalykai sudaroma konstitucinių problemų derinimo grupė. Pasiekiami tam tikri susitarimai dėl procedūrų ir derinimo grupė surašo protokolą, kuriame yra įvardinta, kokios nuostatos turi atsispindėti bendrame protokole. Aukščiausiai taryba įpareigoja Lapinską ir Rašiūną personalą. Įpareigoja iki rugsėjo pirmos parengti sudarintą projektą pateikti aukščiausiai tarybai. Ir pasako aiškiai, kokios nuostatos turi atsispindėti bendrame projekte. Nu, viena nuostata labai įdomi ir susijusi su šios dienos aktualija, skiriant aukščiausiai teismo teisėją. Tai aukščiausiai taryba pritarė protokolą, kuriame buvo numašyta, kad konstitucinio teismo pirmininką ir aukščiausio teismo pirmininką renka patys tų teismų teisėjai. Ne prezidentas, ne Seimas, patys teisėjai įsirenka iš savęs autoritetingiausią asmenį. Rugsėjis. Santara už demokratinę Lietuvą skelbia atnaujintą savo projektą. Lapinskas pareiškia, kad jo komisija savarankiškai tobulino savo projektą. Kitaip tariant, projektų sujungti nepavyksta. Rugsėjo pabaiga. Atėjo spalis, du projektai, vieno nėra. Tai čia iš dienoraščio citatų pasimėsiu. Šioje 29 dieną aukščiausio tarybos vykdytis skyriuje atėjo visų frakcijų atstovų, paprašo, kad Juozas Žilys, skyriaus vedėjas, aš jo pavaduotojas, iš dviejų skirtingų projektų parengtų ne vieną kompromisinį variantą, kuris būtų priimtinas abiem pusėms. Deputatai neslėpia, kad jie netiki, kad projektus pavyks suderinti. Jie per daug skirtingi. Darbas kasdien po 12-14 valandų, sudarius, kad niekas netrukdytų, vėliau prisijungė prie mūsų vidinimas buvotas. Sekretoriai pasakyta, kad mūsų nėra, dirbame vieni, visi savarankiškai, su nieko nesitarėme. Sunku pasakyti, kokį iš dviejų variantų vieno pagrindų, nes naudojamas į dalį priežių. Iš šiaurčių variantų panaudojamas skyrius netapo valstybę, tik kai ką patiksiname, kita dalis gerokai perkvartytas. Lapinsko komisijos variantas labai sutrumpintas, papildytamas kai kuriems nuostatomis iš Jarašiūno varianto, numatant daugiau įgaliojimo prezidentui. Na, ne, nesakysiu, ką mes čia darėme toliau. Per 4 dienas ir naktys iš 2 skirtingų projektų parengėme naują vadinamą kompromisinį variantą, toks, kuris mūsų nuomonė, abiejų būsų deputatai galėtų iš esmės svarstyti ir pritarti. Spalio 4, sekmadienis, sukviestas frakcijos atstovų pasitarimas, kuriame abi šalys turėjo pasakyti, kaip jie vertina naują kompromisinį projektą. Matėme, kad projektas jiems iš esmės priimtinas, bet pradžioje reakcija buvo skirtinga.
kiekviena šalis bandė grįžti prie to, ką mes išbraukėme iš jų projektų. Kęstutis Lapinskas neišlaiko sako Vazvežiūrį. Tai ką darėte su Tėtušiu? Tada tai Landsbergį už akiruotį. Kiek jums tai sumokė, už tai sumokėjo? Sakome, kad nieko nesumokėjo, būtų gerai, kad sumokėtų, nes dar dirbome, bet nepatikėjo. Eduardas Vilkas pareiškė, kad tai prezidentinis projektas. Dešinieji gavo tai, ko norėjo. Jarašiūnas, kuris vadovavo alternatyvaus projektų rengimą atkarpą. Projekte numatytas silpnas prezidentas. Mes nepatenkinti šio projekto. Mes suprantam, kad tai parodomoji kova. Ir jį greitai baigėsi, kai Vytautas Landsbergis pasakė, kad jis mato didelės kompromisų paieškas, dabar jau yra pagrindas tartis. Citatos pabaiga. Savaime iš deputatų susidaro projektų derinimo grupė, jai vadovauja Landsbergis, jo vaidmuo labai telkiantis, reikšmingas, savaitė intensyvaus darbo, šlifuojant tekstą, tikslinamos kai kurios sąvokos, keičiamos vietomis, kai kurie procedūriniai dalykai, kažkokių esminių nuostatų. Neatsirado ir darbas vyksta gana sparčiai. Gal dėl to, kad buvo rasta formulė. Tie straipsniai, dėl kurių labiausiai nesutarėme, bus įdėti į vieną straipsnį, dabar tai yra 153 straipsnis Konstitucijos, ir 150 straipsnį, nurodytų straipsnius, per metus laiko po to, kai bus priimta Konstitucija, naujas Seimas galės pakeisti lengvesnę tvarką. Tam pakaks 3 penktadalių deputatų balsų, 85 balsų pakaks, taip reikia 94. Tai štai visus tos ginčytinus, abejotinus straipsnius, dėl ko nepavyko. Įdedama į vieną tą straipsnį ir matome, iš ko daugiausiai buvo 153 straipsnis. Na ir kiekviena šalis tikisi laimėti Seimo rinkimus ir jau pataisyti Konstituciją taip, kaip šį kartą nepavyko. Derinimo grupė baigė darbą spalio 12 naktį, apie vidurnaktį, apie 2 valandą nakties išmėtėme tuos projektus į deputatų pašto dėžutes, spalio 13 jie randa projektus, 1,5 valandos maždaug diskusija, balsavimas ar pritarti kompromisiniam tam variantui. Reikia nemažiau 71 balsų, balsuoja 106, už 98, prieš 2 susilaiko 6. Referendumai projektų pritartas, skelbiamas spalio 25 referendumui. Referendumo rezultatai. Balsavo 75,7% visų rinkėjų, 1,920,000. Už balsavo 56,7, tai yra 1,450,000, prieš 5,5%. Na ir keli sakiniai pabaigai, arba ką parodė Konstitucijos rinkimas. Kad deputatai, jų frakcijos, nepaisant to, kad jų politinės pažiūros kai kuriais esminiais klausimais labai skiriasi, vis tik sugebėjo įveikti savo politinės, asmeninės, partinės ambicijas. Ir jie elgėsi tada labai atsakingai. Jie atidavė tą prioritetą bendram visuomenės ir valstybės gėriui Konstitucijai. Ir štai buvo kalbėta apie nacionalinį susitarimą, tai štai va štai dvi skirtingas Konstitucijos vizijas, pavyko suvieti į vieną nacionalinę konstitucijos viziją. Ir tie straipsniai, kurie buvo įrašyti 153 straipsnį, jie taip ir nebuvo pakeisti, nepavyko pakeisti. Ir per 30 metų šita konstitucija tikrai išlaikė laiko išbandymus, ilgiausiai galiojantį konstituciją, atitinka svarbiausius visuomenės valstybės interesus ir taip toliau. O kad turėjau vieną klausimą jau uždavau iš Viktorijos. Dar istorikai galvojo, koks tas modelis ir koks ten cedelis kavo, kas ant jo parašyta. Dabar kitas, atsakysiu, yra gerbiamo kolegos, prieš tai kalbėjus, reiškia, vieną paminėtą datą. Konstitucijoje nustatyta, kad kiekvienas asmuo gali ginti savo teises, remdamasis Konstitucija. Šeštas straipsnis antrojas. Nuo kada kiekvienas iš mūsų gali ginti savo teises, remdamasis Konstituciją. Arba, kada įsigaliojo Konstitucija? Kada įsigaliojo Konstitucija? Na, o kad būtų painiau, tai pasakysiu. Konstitucija priimta spalio 25 referendumą. Taip? Tvarko. Pasirašyta lapkričio 6. Valstybės žiniuose paskelbta lapkričio 30. K
Kada jis įgaliojo konstituciją? Lapkričio 20. Savaitės pirmininkas. Bet kolega minėjo lapkričio 6. Minėjo, tai dabar jūs įsiaiškinkite. Antrą lapkričio. Kodėl lapkričio 2? Iš kur ta data? Po savaitės. Po savaitės. Kur po savaitės? Aš neminėjau jokios savaitės. Lapkričio 2. Tai jeigu jūs pasižiūrėtumėte į 151 straipsnį, konstitucija įsigalioja kitą dieną po oficialaus referendumo rezultatų paskelbimo. Kodėl pasirinktas toks keistas konstitucijos įsigaliojimo būdas? Konstitucija įsigalioja, jos nepasirašius ir oficialiai nepaskelbus, o paskelbus referendumo rezultatus. Ir štai ta priešpriešą, kuri vyravo atvyrojo, rengiant konstitucijos projektą, jį nepraėjome pasakyti. Atsirando nepasitikėjimo ten, kur jo neturėtų būti. Štai diskutuojant dėl konstitucijos įsigaliojimo tvarkos, vienas iš Lapinsko komisijos narių, parlamentinės respublikos šalininkas, lyg tarp kitko klausė, o kas jei bus, jeigu konstitucija bus priimta, o Landsbergis jos nepasirašys? Ar jį galios? Ir vėliau Landsbergis sako, kaip kažkas paleido gandą, kad aš galiu jos nepasirašyti. Nu kaip aš galiu nepasirašyti tautos priimtos referendumo konstitucijos? Bet abejo nepasėmė. Ir štai norim apsisaugoti. Ir sukūrėmas modelis. Konstitucija įsigaliojo nepriklausomai nuo parašo, jį paskelbta, visi, kurie balsavo, ją skaitė. Vadinasi, kai tik bus paskelbti referendumo rezultatai, tai konstitucija įsigaliojo. Kaip jie buvo paskelbti. Aš sugaišau turbūt mėnesį, bet neradau. Pasirodo, reiškia, naktį, lapkričio 1, televizijoje pasirodė vienas iš vyriausios susirinkimo komisijos ar pirmininkų pavaduotojų ir pasakė, nu visi buvo šokiruoti, pamatę rinkimų rezultatus, čia konstitucija buvo antroje vietoje. Reiškia, nes grįžta komunistai, pagrindinis lozungas. Ir pasakė, kad štai konstitucija balsuota, tiek ir tiek balsuota, bet nei įrašų, nei niekur, niekas, niekur nieko nėra teikia. Tai istorikai, jeigu atliktų darbą, va, surastų tą paskelbimą. Ir Landsbergis taip ir padarė. O pagal 154 straipsnį aukščiaus tarybos pirmininkui buvo nurodyta pareiga įrašyta, ne vėliau kaip per 15 dienų pasirašyti ir oficialiai paskelbti. Ir jis tą padarė lapkričio 6, tai ką jūs minėjote. Jis ją pasirašė, bet tą pačią dieną jis išleido potvarkį dėl konstitucijos įsigaliojimo datos ir jame parašyta, konstitucija įsigaliojo lapkričio 2 pagal tą. Tai ne lapkričio 6, kitaip tariant, tai tikino. O tą patį pakartojo dar, bet matot, kokių variantų netikėtų buvo ieškoma, tik todėl, kad buvo labai didelis nepasitikėjimas. O jeigu kas nori dar pasitiksinti dėl tos įsigaliojimo datos, tai galit pasižymėti Konstitucinio teismo yra nutarimas 94 balandžio 21 dienos. Nu, aš jį trumpai vadinu dėl bažnytinės santokos, tai tame nutarime yra įtvirtinta irgi, kad konstitucija įsigaliojo 92 lapkričio 2 dieną. Tai štai buvo tokios konstitucijos rengimo peripetijos, gal dabar geriau suprasite, kodėl mes turime tokią konstituciją, nu, kuri yra iš tiesų, nu, vienoje vietoje aiški, kitokiai visaiškai ir taip toliau, kodėl yra tokia, o ne kitokia. Tai ačiū, kad klausėtės. Ačiū, prašau. Už įdomų ir labai išsamų pranešimą. Galima klausimą užduoti, aš labai išsamu. O, dėl butelio? Dėl butelio aš pats išsiaiškinu. Aš šiaip supratau, kad jūs čia daug citavot iš savo dienoraščių. Ar jūs neturit noro jos paskelbti? Kai ką aš esu skelbęs, bet kaip jūs žinot, aš įsitikinau tik to, kad jeigu tuo laiku kažką pasižymė, tada turi būti tikras, kad taip, nu, tada taip ir buvo, kad tu tada taip supratai. Kai praeina keli metai ir pradedi prisiminti, tada tai apauga kažkokiais įsivaizdavimais, aliuzijom, nori sureikšninti savo vaidmenį, pasirodyti gražesnis. Tai daro visi, ir politikai, ir visi kiti. Tai
Na, nu, yra mintis gal plačiau, ką nors parašyti, bet jų yra tikrai įdomesnių ir dėl kitų dalykų, ir dėl sutarčių rengimo, ir dėl kitų, ir panašiai. Nu, tarkim, prieš pat, jau lygus keliom dienom iki konstitucijos, dėl balsavimo ar pritarti konstitucijos projektui, tam bendram kompromisiniam, iki lapkričio 13 keliom dienom lygus, ateina pasaulio lietuvių bendruomenės pageidavimas. Įrašyti į konstituciją, kad vienas Seimo narį renka pasaulio lietuvių bendruomenės atstovai iš lietuvių, kurie gyvena nuolat užsienyje. Tai dabar palaukit, visas Seimas bus vienai renkamas, viena rinks, o kas tie atstovai, kurie rinks tą deputatą Seimo narį, o kokia jie tvarka rinks, kaip jis dalyvaus Seimo darbe, ar jis važinės iš už Atlanto, ar skraidysi kiekvieną posėdį, ar Lietuvoje gyvens, tai jūs Lietuvoje gyvens, tai koks jis pasaulio lietuvių atstovas. Tai tokių daugybė buvo dalykų, tai jie buvo atidėti tiesiog ir taip toliau. Tai aš dabar kartais ir nemau, kaip žiūrėjau tuos dienoraščius, galvoju kartais, ar reikia kai ką čia cituoti, ar nereikia kai ką. Tai ačiū, kad jūs paklausėt, jūs... Juos įdavau šiandien tik dėl to, kad norėjau perduoti. Dėl ko ginčiausi deputatai, matot, kokios buvo skirtingi požiūriai ir kodėl, reiškia, reikėjo padaryti kažką tokio, nu, kažką netikro, jeigu po manęs kalbėtų Vytenis Andriukaitis, jūs aš paleidau kelias nuotraukas ir jūs matot, toje derinimo grupėje Vytenis Andriukaitis, nu, štai iš čia stovi. Išvelgiant jo išraišką, jis patekė. Tai būdavo tokių posėdžių, kai jis neišlaikydavo to stipraus prezidento protegavimo, jis trenkdavo durim taip, kad bilėdavo kinkas aplinkui ir išeidavo, praėjus kuriam laikui dėl to plebiscito. Tai buvo didžiulis ginčius, jis 2 valandas įrodinėjo, kad plebiscitas reikia kažką kitą, jis teisus buvo, bet sako, nu yra politinė valia parodyti pasaulį, Lietuva apsisprendė. Nu, Lietuva apsisprendė, nu turėkit jūs tą lietuvių tautos nuomonę, jeigu to reikia, kad jūs pripažintumėt Lietuvą. Tai yra, tarkim, jeigu jūs pažiūrėtumėte Sovietų sąjungos aukščiausiosios tarybos posėdžius, kurie vyko rugpjūčio mėnesį, po pučio, iki rugsėjo 6, kai valstybės taryba pripažino Lietuvos nepriklausomybę, tai jau Sovietų sąjungos aukščiausiai tarybai buvo pateiktas klausimas pripažinti Lietuvos, Latvijos, Estijos nepriklausomybę ir Sovietų sąjungos aukščiausiai taryba už tai balsavo. Bet mes kažkaip ėjo tas terminas, prigijo istoriografijoje, prigijo teisėje, rugsėjais valstybės taryba, Sovietų sąjunga pripažino, tai daugybė dalykų yra tokio. Tai dabar jaučiuos, jeigu niekas neklausė apie būtinį, tai gali neatsakinėti. Palikim diskusijai, nes dar labai norėčiau, kad... Nes minėjau, kad būtelis tuščias. Tai, galim palaukti. Tai ne, aš tiesiog matot, tą diskusiją visą kitą, aš po 10 minučių turiu išėjti, nes nesu prižadėjęs. Tai tada pasakykite apie būtį. O kokie variantai? Aš dar klausimą priežiūrėjau, jeigu jūs kažkite, tęsiant plato klausimą, nes tikrai kaip stenografiniai jūsų dienoraščio užrašai, na tiesiog cituoja, tai taip tiksliai atrodytų, kad ar čia gal įrašus dar naudojat kažkokius tai dienoraščius? Ne, čia tai, ką aš pasižymėdavau tiesiog po tų posėdžių ar keliom dienom praėjus po posėdžio, nes darbas būdavo labai įtemptas. Nu, jūs matot, kada posėdžiai prasidėdavo, kada jau baigdavo, sakys valyčių. Labai detalus, labai tikslus, labai tokie. Žinot, jeigu būčiau protingesnis, Lambertis manęs klaus, gal tu turi nuotrauką apie kovo 11 darbo grupės projektų rengimas? Nes man teko dalyvauti toje darbo grupėje, kuri rengia kovo 11 aktą ir kitus nepriklausomybės atkūrimo dokumentus. Landsbergis, Stankevičius, Ozolas, Lapinskas, Andriukaitis, Katkus. Ir teisininką mane pasikvietė kaip teisininką, nes aš dirbau su Molotovo Ribentropo paktu su komentarimu. Nu, žinojau, tą medžiagą, kontekstą, visą kitą. Jis mes klausė, gal išlygo, kad tu turi kokią nuotrauką iš mūsų posėdžio. Niekam galva nešyrt padaryti kokias nors nuotraukas. Tai čia Ozolas atsivedė savo fotografų, tai turim tas 2 nuotraukas.
Tai jeigu tuo laiku būčiau, nu, vat, istorikas būčiau, tai aš žinočiau, kad reikia viską žymėtis, tai būtų labai daug medžiagos, įdomios medžiagos. Juozas Žilys, kuris dalyvavo betarpiškai, visi kiti, jie turėjo unikalią galimybę užsirašyti, bet ne apie tai buvo galvojama. Buvo galvojama, kaip padaryti. Kaip padaryti? Visą tai savaime išliks galvojama. Praėjo tiek laiko, tai tarkim į Seimo archyvą šitą konstituciją sukarpyta, sudarkyta, nes įrankiai buvo paprasti klijai, tušinukas ir žirklės. Kompiuterių nebuvo, tai kai dabar po metų kažkodėl galvojau atiduoti į Seimo archyvą, neatiduoti, nu, kažkoks dreiskalas apklijuotas, visą kitą atiduodau, sakau, tegul guli. Dabar žiūriu, jau per parodas naudoja tą medžiagą. Tai neužteko tada išminties, kad galima būtų viską detalizuoti, tai istorikai turėtų tokias autentiškesnės medžiagos yra. Tai dabar dėl 300 tūkstančių rinkėjų, kodėl 300 tūkstančių dabar yra 9 straipsnis konstitucijos, kodėl reikia referendumų 300 tūkstančių rinkėjų. Nuskambėjo mintis, konstitucija turi būti sunkiai keičiama. Vadinasi, turi būti mechanizmas, kuris reiškia komitetas paskambins, ačiū. Turi būti mechanizmas, kad konstitucija keičiama sunkiai. Koks tas mechanizmas? Jeigu leisi, tarkim, 50 tūkstančių, ar sunku surinkti 50 tūkstančių balsų? Galima įsivelti permanentinių referendumų, nenutrūkstamų referendumų srautą. Argumentas buvo toks, turi remti pakankamą skaičius rinkėjų, tada yra perspektyva, kad referendumas bus sėkmingas. Tai jeigu ten 3 milijonai gyvena, 300 tūkstančių, 10%, nu, rinkėjų truputį mažiau negu ten 3 milijonai, 2,5 milijonų maždaug. Tai šitas pakankamas skaičius sustabdys nuo populizmo ir panašiai. Su gegužės 23 dienos referendumu aš neprisimenu, kad tai būtų sieta, bet buvo pagrindinis motyvas, kad neleisti, nu, tiesiog naudoti to instrumento, sekinti valstybę ir visą laiką laikyti ją įtampoje referendumas po referendumo, nes visuomenė yra nebrandi, demokratija yra nebrandi. Dabar buvo jūsų dar kažkoks vienas klausimas. Nepaprastoji padėtis. Tai nepaprastoji padėtis gali būti dabar įvedama dviejais atvejais, kai kyla grėsmė konstituciniai santvarkai ir kai kyla grėsmė visuomenės rimčiai. Tai sprendimą gali priimti Seimas, tik Seimas. O jeigu tai neatidėliotina, prezidentas, bet Seimas turi iš karto pateikiamą Seimą, Seimas turi tvirtinti. Neilgiau kaip 6 mėnesiams. Tai dabar, na, pasitikima Seimo tautos atstovybė. Prieš skelbint nepaprastąją padėtį, Seimas tautos atstovybė įvertina visas aplinkybes. Aišku, galima sukurti tam tikrą komisiją specialią, galime dar kažką. Bet juk ir Seimas prieš apsispręsdamas ar skelbti paslaptį, gali sukurti specialią komisiją, gali sudaryti darbo grupę, gali sudaryti dar kažką pasitelkti, ką tik nori gali. Bet atsakomybė perkeliama Seimui ir prezidentui. Tai aš nemanau, kad tai yra blogai. Ar konstituciją reikia keisti? Tai Vytenis Andriukaitis jums išvardintų pusės straipsnių, kuris reikia pakeisti, nes jis tada jau jos norėjo pakeisti per tuos metus laiko po konstitucijos priėmimo. Aš manau, jos keisti kol kas nereikia. Kaip įsimokėliu? Vienas mažytis klausimėlis, profesoriau, aš iš jūsų šitą patvirtinantis ir paneiginis, supratų, laiko nebeturite. Man yra tekę kalbėti ir su gerbiamu Vyteniu, ir su Vandenbergiu dėl kovo 19 akto autorystės. Jų interpretacijos gerokai skiriasi. Gal galėtų nešti aiškumą. Autorystė? Jo, ta prasme, kur ir kas autorius? Daug mažai. Apibendrintai žiūrėjau. Aš jų saugojęs beveik visus, turbūt aš manau visus. Kovo 11 akto ir kitų dokumentų nepriklausomybės rengimo projektus. Ten matosi, kaip jie keitėsi kiekvieną dieną. Dabar, reiškia, yra, pradėjau jau daryti, būsiu turbūt sudarytojos knygos, kuri bus skirta šitiems dalykams, kur bus sudėti visi projektai, bus visa kita. Kas autorius dabar? Tai buvo apsispręsta taip, kad personaliai autorių pavardėm neminėti. Buvo 3 projektai. Trys variantai buvo nepriklausomybės kovo 11 akto atkūrimo, Algimanto
Kurecko, Česlovo Stankevičiams ir Katkaus, ir buvo LGP variantas. Bet laiko, kadangi nėra, tai galiu pasakyti kolektyvinis darbas, remiantis vieno ar kito idėją. Tos grupės nariai tarėsi ir konsultavosi su daugybė žmonių ir su istorikais ir teisininkais ir taip toliau. Ir pasakyti, kad kas nors vienas parašė aktą, pavyzdžiui, kad Landsbergis parašė aktą, aš taip negaliu. Ne. Jeigu kovo trečios dienos posėdis, jeigu aš neprisimenu darbo grupės, centrinės darbo grupės, ir ten pasiskirstama darbais, kas atsakingas už kokių dokumentų rengimą. Tai žadėjau atiduoti tą lapą į archyvą, bet neduodu dėl vieno sakinio. Nes kovo 11 aktą, vis tada darbas buvo įvardintas taip, dėl valstybės teistinumo, aktas dėl valstybės teistinumo, toks buvo pirminis variantas, už jų rengimą atsakingas Česlovas Stankevičius ir Valdas Katus. Už ką atsakingas Vytautas Landsbergis? Kreipimas į pasaulio tautos ir visą kitą panašiai. Bet Vytautas Landsbergis vadovavo darbo grupėje. Jis palaikė ryšių su Lozuraičiu, jis iš jo gaudavo labai gerų pasiūlymų, jis nepasakydavo, kad tai Lozuraičio pasiūlymai, paskui tai paaiškėjo. Bet jie buvo labai geri. Iš daugybės įvairių gabaliukų buvo sulipdytas tas aktas. Ir atrodo, neblogai sulipdytas, bet jeigu teisininkai jį pradėtų narstyti, analizuoti, tai galima daugybę priekaištų padaryti, kad ne taip, ne taip, ne taip. Bet mes turime puikų aktą, kurio niekas iki šiol nekvestionavo. Tai atsakyti jūsų klausimą, kas parašė, tai parašė, kas iš savo tauta parašė. Per visą savo istoriją, nu, kaip vasario 16 aktą parašė žmonės, nu, tiems, kuriems teko laimė ir garbė, vat prisiliesti, kad jie turėjo progą kažką rašyti. Tai priskirti kažkam ir atiduoti nuopelnus vienam žmogui ar grupeliai žmonių, tai tikrai ne, nes ir kovo 11 dieną aukščiaus tarybos posėdėje buvo pateiktas ne aktas. Akto pavadinimo nebuvo. Akto pavadinimo posėdėje pasiūlė deputatas Arvidas, ministro buvo ekonomikos. Prisimena, kas buvo Arvidas Leščinskas. Arstinavičius? Ne. Levickas? Leščinskas. Deputatas Leščinskas. Jis pasiūlė, nes pavadinimas buvo deklaracija, nutarimas, įstatymas, aktas. Ir kovo 11 posėdėje Leščinskas sako, tai gal pavadinkim rezoliuciją arba aktu. Tai Klapinskas sako, mes svarstėm akto pavadinimą kelis kartus tuose posėdžiuose ir jo atsisakėm tik todėl, kad norėjom padaryti simetriškai su vasario 16 nutarimu. Vasario 16 buvo nutarimas ir čia turi būti nutarimas. Vasario 16 akte rašoma žodis atstatymas ir čia turi būti atstatymas. Galėjo parašyti dėl atkūrimo, bet pavartotas atstatymas, norint padaryti simetriją. Ir sako, jau į tautos sąmonę vasario 16 aktas, ar reikia daryti kovo 11 aktas, bus du aktai. Ir todėl komisija tada darbo grupė centrinė, kaip jį buvo vadinama, jį buvo linkusi, nu, gal prie nutarimo formos, gal kitos, gal deklaracijos formos ir panašiai. Bet paskui stojo viskas į savo vietą, labai gražus pavadinimas, aktas. Labai ačiū, kolegos, labai jums ačiū. Iš gyvo liudininkų išgirsti visas aplinkybės. Ir kviečiu mūsų dar vieną viešinę, Lina Kulikauskienė iš Lietuvos Respublikos Seimo archyvo, Artūrai, kuri pristatys pranešimą Lietuvos Respublikos Konstituciją, ką tyrinėtojai gali pasiūlyti Seimo archyvas. Na, mūsų štai paskaitos. Prašau, čia. Jo, metė vokišką pinigą, nu.
jeigu būtų pametęs, būtumėm vėlgi. Jeigu tiesiog kažkur užvedėjęs būtų. Tas dar vėlgių klausimą. Jo, jeigu jis netai būtų supratęs ir šveitęs tą pinigą. Tai būtų iki šiandien ir išėjęs. Nu, palikimo taip bus. Na, bus nors. Tai labai ačiū organizatoriams, kad pakvietė į konferenciją ir mus Seimo archyvą. Kadangi Seimas, tuometinė aukščiausiai taryba, buvo ta vieta, kur gimė Lietuvos Respublikos konstitucija, todėl Seimo archyvas saugo šiek tiek dokumentų susijusių su konstitucijos kūrimu, kuriuos ir norėčiau trumpai pristatyti, ką mes turime, kas yra mūsų fonduose. Mano pranešimas galbūt šiek tiek iliustruos prieš tai kalbėjusio pono Vytauto Sinkevičiaus pranešimą ir atsiprašau, jeigu teks ir šiek tiek pasikartoti. Pirmiausia, tai Seimo archyve saugomas pats konstitucijos originalas, ant kurio padėjo ranką prisiekė Lietuvos valstybei Seimo nariai, prezidentai ir kiti valstybės pareigūnai. Taip pat saugome teisės aktų, kuris buvo reglamentuojamas konstitucijos rengimas, svarstymas, priėmimas, skelbimas originalus. Tai daugiausia aukščiausiosios tarybos nutarimai dėl konstitucijos rengimo, dėl darbo grupių, komisijų sudarimo ir taip toliau. Itin svarbi fondo dalis – tai konstitucijos rengimo dokumentai. Konstitucija pradėta rengti 1990 metų antroje pusėje ir 1990 metų lapkričio 7 dieną aukščiausioji taryba priėmė nutarimą dėl Lietuvos Respublikos konstitucijos rengimo, kurio buvo sudaryta konstitucijos projekto rengimo grupė vadovaujama Vytauto Landsbergio, kuri turėjo parengti Lietuvos Respublikos koncepcijos metmenis. Seimo archyve yra saugomi šios darbo grupės veiklos dokumentai, apimantis 90-91 metus. Tai darbo grupės posėdžių protokolai ir kiti veiklos dokumentai, darbo grupės parengti konstitucijos metmenys, konstitucijos projektai, pasiūlymai dėl pačios konstitucijos, konstitucijos metmenų rengimo, darbo grupės veiklos. Apklausos anketa dėl Lietuvos konstitucinės ateities rodo kokius klausimus, kokias dilemas turėjo spręsti darbo grupė. Tarkim, ar Lietuvos Respublika turi būti parlamentinė, prezidentinė ir mišri Respublika, kaip turi vadintis Lietuvos parlamentas, ar aukščiausioji taryba, ar Seimas, ar dar kitaip. Gana didelė šios darbo grupės dokumentų fondo dalį sudaro darbo grupės konsultantų Jungtinių Amerikos valstijų teisininkų Laurie Beamon ir Bernardo Johnsono teikiami pasiūlymai dėl konstitucijos, susirašinėjimas dėl jų veiklos, dėl jų atvykimo į Lietuvą, jų darbo finansavimo, taip pat jų parengti konstitucijos projektai. Tarp grupės veiklos dokumentų yra ir Amerikos lietuvių teisininkų Algimanto Gurecko parengtas konstitucijos projektas. Taip pat konstitucijos projektas, kurį parengė Lietuvos demokratinės darbo partijos sudaryta komisija. Kai kurie dokumentai atspindintys diskusijas dėl Lietuvos Respublikos prezidento institucijos. 1991 metų pavasarį parengusi Lietuvos Respublikos koncepcijos metmenis grupė darbo baigė. Ir 91 metų gegužės 1 dieną buvo priimtas aukščiausiosios tarybos prezidiumo nutarimas, kurio buvo patvirtinti šios grupės parengti konstitucijos koncepcijos metmenis ir nuspręsta jos teikti svarstyti visuomenį. Tarp grupės veiklos dokumentų yra konstitucijos koncepcijos metmenų svarstymo apžvalga, kur gana išsamiai aprašoma, kokie buvo teikiami pasiūlymai gauti iš Lietuvos, iš užsienio gyventojų, būtent dėl šių konstitucijos koncepcijos metmenų. 1991 metų gruodžio 10 dieną buvo sudaryta laikinoji komisija konstitucijos projektui parengti, kurios vadovų tapo Kęstutis Lapinskas. Seimo archyve saugomi šios komisijos veiklos dokumentai apimantis 1992 metų laikotarpį. Tai komisijos posėdžių protokolai, komisijos parengti darbiniai konstitucijos projektai, įvairius juodraščiai, atskirų komisijos narių parengtos alternatyvinės konstitucijos projektų redakcijos. Taip pat teisės specialistų, deputatų, valstybės pareigūnų pastabos ir pasiūlymai konstitucijos projektams. 92 metų balandžio 21 dieną aukščiausiai taryba pritarė laikinosios komisijos parengtam konstitucijos projektui ir nutarė pateikti projektą visuomeniai svarstyti.
komisijos dokumentų bylose saugoma nemažai Lietuvos gyventojų ir išeivijos lietuvių laiškų, kuriuose teikiami atsiliepimai, pastabos, pasiūlymai šiam konstitucijos projektui. Taip pat įdomus komisijos darbo dokumentai, kur yra priklijuotas konstitucijos straipsnis ir šalia įvairūs pasiūlymai jam teikti gyventojų ir tai liudija, kad šie pasiūlymai buvo svarstomi ir juos buvo atsižvelgiama. 1992 m. gegužę spaudoje buvo paskelbtas dar vienas konstitucijos projektas, parengtas Sąjūdžio koalicijos už demokratinę Lietuvą. Šių dviejų konstitucijų projektams, laikinosios komisijos ir Sąjūdžio koalicijos parengtų projektų nuostatoms suderinti, buvo sudaryta konstitucinių problemų derinimo grupė. Šiek tiek jos dokumentų yra laikinosios komisijos konstitucijai parengti bylose. Tai konstitucinių problemų derinimo komisijos aktas ir laikinosios komisijos ir Sąjūdžio koalicijos parengtų konstitucijos projektų lyginamasis variantas. 92 metų rugpjūčio 4 dienos nutarimu aukščiausioji taryba pritarė konstitucinių problemų derinimo grupės protokolui ir nusprendė rinkti bendrą suderintą konstitucijos projektą. 92 metų rugsėjo pabaigoje, spalio pradžioje, iš dviejų konstitucijos projektų buvo parengtas vienas kompromisinis konstitucijos projektas. Jis pateiktas svarstyti Lietuvos žmonėms 92 metų spalio 25 dienos referendumui. Taip pat ir kitų Seimo priimtų teisės aktų bylų saugomi ir Lietuvos Respublikos konstitucijos projektų bylą. Šioje byloje yra aukščiausiosios tarybos liberalų frakcijos parengtas konstitucijos projektas ir laikinosios komisijos konstitucijos projektui parengtas projektas. Taip pat Lietuvos Sąjūdžio pateiktas konstitucinio įstatymo dėl Lietuvos Respublikos prezidento projektas. Iš Lietuvos Respublikos konstitucijos sudedamųjų dalių plačiausiai Seimo archyvo dokumentuose atsispindi 91 metų vasario 11 dienos konstitucinis įstatymas dėl Lietuvos valstybės, kurio formuluotė Lietuva yra nepriklausoma demokratinė respublika buvo priimta 91 metų vasario 9 dienos gyventojų apklausoje ir kuris vėliau tapo pirmoji konstitucijos straipsniu. Svarbiausi dokumentai yra eksponuoti mūsų pernai paviešintoje virtualioje parodoje, kuri vadinasi 1991 metų sausis vasaris nuo kruvinos agresijos link tarptautinio pripažinimo. Kviečiame susipažinti kada nors. Tai teisės aktai, kuris buvo organizuojamas 91 metų vasario 9 dienos plebiscitas, aukščiausiosios tarybos kreipimai į Lietuvos gyventojus. Lietuvos gyventojų laiškai, kuriuose ryškiama parama būsimai gyventojų apklausai. Ir užsienio valstybių vadovų sveikinimai su apklausos rezultatais. Taip pat saugomi ir kitų konstitucijos sudedamųjų dalių, konstitucinių aktų ir įstatymų originalai ir jų rengimo dokumentai. Tai 1992 metų lapkričio 6 dienos įstatymas dėl Lietuvos Respublikos konstitucijos įsigaliojimo tvarkos. Įstatymas dėl nesijungimo. Dėl nesijungimo į postsovietinės Rytų sąjungas. Ir 2004 metų Liepos 13 dienos konstitucinis aktas dėl Lietuvos Respublikos narystės Europos Sąjungoje. Taip pat saugo ir įstatymų dėl atskirų konstitucijos straipsnių pakeitimų ir papildymų originalus bei jų rengimo dokumentus, tai yra projektus, teisės departamento išvadas ir kitus rengimo dokumentus. Didžioji dalis Seimo archyve saugomų dokumentų yra suskaitmeninta ir prieinama Seimo mediatekoje. Noriu šiek tiek parodyti, kaip jos galima rasti, tai žiūrėjus į Seimo puslapį. Ir paspaudus ant dienos nuotraukos, patekame į Seimo mediateką, kuri įrašė žodžio pradžią konstituciją ir pažymės skaitmenintas dokumentas, randame 773 skaitmenintus dokumentus susijusius su Lietuvos Respublikos konstitucija ir stengiamės nuolat juos vis pildyti. Ir kviečiame susipažinti arba virtualiai, arba užsukti į Seimo archyvo skaityklą.
Ačiū uždėmesi. Ačiū labai. Istorikams informacija. Klausimas. Kodėl du antro nebeturiu, nes paaiškinu, kad galima pamatyti. O užsukęs aš buvau. Tai mano klausimas toks, sakykite, čia vat, labai jau iš tų dviejų pranešimų matosi, kad daug žmonių dirba prie tos konstrukcijos. Kaip nori jie atiduoda tą savo turimą namuose masyvą į jūsų archyvą? Nelabai nori. Jau ką namuose turi, tai iš tikrųjų tai du signatariai mums labai perduoda, tai Juršėnas ir Stankevičius. Jie tikrai labai daug mums perdavė medžiagos, bet visi kiti kažkas naujajam archyvui perduoda, bet... Žodžiu nekaupia, kad vienam archyve būtų ar nebūtų išmėtyti jo. Žmonės turi savus fondus, man atrodo. Jei archyvai, Landsbergis turi archyvą. Tai ten aš žinau, kad... Ozolas turi centrinį archyvą. Jo, Ozolas turi. Jis nekidėjo konstitucijos, jis kai gražina originalą į archyvą. Taip, tai mes jį paskolinam. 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 Daug lankytojų yra, ateina, apsilanko, ar tai vienas Vladas buvo čia? Ne, aš irgi žinau. Aš irgi žinau, tai vienas buvo. Ne, Vladai, aš pirmiau... Aš to Vladičiaus tikrai aš ten nemačiau. Aš pirmiau už jis lyginėmis dienomis. Taip, bet ne jūs vieną žinot kelius. Tai jūs tiesiog gal susitinkat. Ne, aš seniau buvau, kai man reikėjo disertaciją, ar jau tik tada archyvą atrodo Seimo. Daug medžiagos. Ne, šiaip tai patogu, viskas ten parko yra tik labai rūsį. Niuru. Bet patekimas turbūt ir nėra lengvas, ne? Turbūt reikia su leidimais. Jūs sutinko reikia, tiesiog jūs kreipėtas, mes išrašom leidimą ir atėjo. Ginklus čia palieki visus apačio, tai nėra. Ačiū, ačiū. Žinai, ar turėtume kolegos klausimų? Aš repliką, jeigu galima. Prašau. Šitą dėl to apklausos 21 vasario 9. Aš kaip atsimenu, aš jį dalyvavau. Ir, nu, kaip jis tapo, ir visi to ir panašiai, tai galiu pasakyti, kad iš pedagoginio instituto tuometinio bendramučio žmonės, mano artimos aplinkos, labai artimos aplinkos, tuo metu nebuvo pasų. Buvo ta tokia, žodžiu, pagrindinė kortelė, pažymėjimas piliečio vadinam. Buvo galima 5-6 kartus eiti ir pamatyti, kaip buvo gautas tas. O kaip tik taip, taigi, nu, ten nusikalbė, visi, kurie buvo prieš jį, gynėjo. Ne vieną kartą. Jo, o tiems, kurie buvo galima eiti, ta prasme, eina ir stoji, eina. Tai va, tai dar pasakyti. Aš kai daug pasakyti Zinkevičiui profesoriui, kad paprastai čia ne tik tai, kad nu, yra gaunasi toks falsifikatas, kad apklausa pavadinta plebiscitu, bet negana to ir jos rezultatai, tie 3-4, 1/4 kaip minimum. Ta prasme, ir visi sakė, jo, nes čia buvo garbės reikalas, nu kaip tu patriotas, nu ir reikia, tik kas savus jau buvo, čia viskas. O tie žmonės dauguma buvo stovėję prie aukščiausios tarybos ar kitur. Taip, kaip yra falsifikuojama istorija, taip kad, žodžiu, aš norėjau čia išteisinti Tomą Venslovą, kuris blogai parašė apie lietuvius. Nu, ne jis vienas falsifikuoja istoriją, visi mes tokie, taip sakai.